Ką, aš tai excited dėl šitos laidos, visi kažką pasiruošę. Aleliuja. Kažką, biškelį vis tiek pasipajudėjom, Katleris pasakė, kad jau ruošė. Bet kas čia, rugsėjais namų darbų? Jis sakė, pirmūnų metų. Prirašytų dabar, viskas gražiai. Aplankalai tinka. Jo, bet jūs tonks vieną dieną praleidau, biški, jau atsiliek. Aš? Jau. Žinai, kur jau ta... B raidelė praleido. Tas, kur pirmą mėnesį kol eini, tai, blėt, viskas suprantu, viskas gerai. Tada būna, blėt, kai dieną, dvi netvarai. Blėt, aš jau biški matkės jau. Žinok, aš tai matkės kontrolė. Bet, blėt, net man nereikėdavo net nenuėti. Aš tiesiog nuėdavau, toks būdo, žiūrėk, taip nuėni vieną savaitę į šūlę, tada būna savaitgalis ir antrą savaitę į šūlę ir, tipo, klasiokai mokosi kažką, viskas supranta, aš sėžiu, blėt, Aš praleidau gal kažką, tipo, žinai, kur aš buvau iš jūsų? Man trūks informacijos. Kodėl jiem taip aišku? Man su chemija buvo taip, šiaip pagal viską, man matkė gerai sekėsi ir chemija turėjo gerai sekti. Bet ten kiekvieną dieną, blėt, kažkas formulės eina ir ar nesutelki dėmesio ir tada per pirmą pusmetį, man atrodo, kai chemija atsirado ten, kai aštuntoj klasė, ne? Ir viskas, ne. Ir, you lost me there. Ir tada ateini, to nežinai. Gerai, o kitą temą imam. Gerai, o kitą temą. Periodinio lentelę, gal? Gerai, šitą išmoks. Blet, čia žinosi, ten kas yra, kiek atomų tenai. Metalai, ne metalai. Kiek elektronų, karočio. Ir tada, gerai, šitą moku. Ir tada, dabar sujungsim šitas. Darysim tirpals. Moliai. Blet, moliai, aš taip ir dar iki dabar nežinau, kas. Moliai. Pasigūglint, nahui, neina, nes Google'o nėra. Mokas neklausi, nes išsiaiškis, kad tu nesimokiai. Seni, mano chemija truko, kol mes iš vandens druską išgarino. Va, tiksliau, vandenį išgarino, o druską liko, žinai. Kol kristalus mėlynus. Jo, seni, kai laboratorinis darydom, aš ten gyviausias būdau su amoniaku, blėt. Va, taip, va, taip, Šit. Tik tai kažką padegint, seniai, aš jau lakstu ratais. O gal kas turi žiptuvėlį, tai aišku. Gerai, dabar pamokį užbaigti, kaip padaryti tirpalą, 7 moliai, blėt, iš... Viskas, kiek molių bus? Žinai, kur rašaisi, kaip kur, žinai, kur Jamie Oliverio, kur receptus rašaisi, gerai, reiks cinamono, nu blėt... Klementinu. Bet cinamono, tiksliau vanilos, bet reikia tik iš ankštės. Netinka. Žinai, aš šiandien žiūrėjau tokį receptą, kur bičias sako, darau ultimate tipo tirpalą, tiksliau gėrimą nuo visų lygų, žinai, o galvo geras. Ankštis vanilos. Svagūną. Turiu, gerai, svagūną. Biškį reikia medaus, labai gerai, pusė čia snako, taip. Tada... Nebesvartau, ką deda, tada imbierą. O imbierą turim. Turim imbierą, tada citriną ir tada pradėjo kažką tai dėti. Kažkas prieskonius, kažkas gelytės, žalelės jau toli ir tada sako šito obolių sidro actas. Lėgau, šiaip be šansų. Turim. Lėt, obolių sidro dar šiaip gali gauti. Obolių sidro actą, jo, aš turiu namę. Jo. Yra apple cider vinegar. Rules. aš atsimenu, kai reikėdavo chemijai naują temą pradėti. Ateini, prieita pamoka išvarytas iš chemijos, jau ateini, tėvai buvo atėję į mokyklą, viskas jau viskas, blėt, jau davai, susikau, kas su vyru šiandien. Jo, visk, iš naujo. Jo, davai, iš naujo. Naujas lapas. Kedų boksinį prieš chemiją, žinai, pa. Jonai ir Petrai visi, pasiėmi sąsinį, pasidarai, užsirašai. Didelėm gražiam raidėjom, Jonai ten apsivedi ir draugelis tik tai, agirai pažiūrėjau. Sankom! Ir jau nebegaudai. Viskas. Tai vienas. Sėdi gražais draugai. Žaidi naują Gran Turismą. Blėt, žaidžiu. Aš vakar trankėjau. Galus. Tėliau. Berniukai, pabaigit greičiau. Senė, o aš iš chemijos 7 man išvedė kaip o, šitą. Nes atnešė kažkokių iliustracijų. Senė, nes atnešiau spirito. Eiksa. Spirito tiesiog. Nu, mokytas sakė. Taip, nori deginti, jeigu reikėdavo šitos, kaip palauk, teisingai visakys, tas pavadinimas yra... Ne lakmuso lapelius palauko, kažkaikus būdavo tas aparatas, kur teisingai vadinasi deginimu ir ten reikėdavo būtent spirito. Aha. Ir dar kažkiam... Lempą tą. Cheminiam kaitinimu. Spiritinė lempą. Ir šiaip kažkiam bandymam. Tai aš atsimenu, tipo, jos toks klausimas atsargus buvo, o čia spiritas baigėsi, gal kas nors žinot.
Pirmas tik tai, sakau, nice. Mano močiutė galim gauti, kiek norit, ko norit, kokio norit. Tipo, ir antrankių tėvus gali gauti, nurašyti. Ir testamentų. Kalbant apie chemiją, šį savaitgalį taip tokia žiauresnė tema. Nu, žodžiu, dėl ko aš apie ją pašneku. Aš galvoju padaryti naują rubriką, jeigu jūs sutiksite, ar ne, stonkus bėdos, stonkus problemos, Gerai. Kas mane pisa ir kas man atrodo labai svarbu. O čia Nes... bus pirmo pasaulio problemas ar bus žemiškesnės problemas? Žemiškesnės mūsų globalės problemos. Antra pasaulio, besivystančio pasaulio problemą. Apie statybas pagrindė mūsų. Ne, apie statybas. Gyvenimas? Aš vis pasižiūriu žinias ir kai žiūriu žinias, aš visą laiką atsisėdęs bumbu. Tai čia, blei, kurą čia jie, kurą tai duoda tų ginklų, tai neduoda, tai kažką. Ir aš galvoju, kiekvieną savaitę pirmadieniais atsinešti jums savo bėdus, kas mane kamuoja. Gerai. Kai gali būti su politika, su karu susiję, bet tokias paimti ne per kelis išėjimus, bet per vieną išėjimą atsakyti jūsų požiūrį ir pasakyti, ar aš irgi taip galvoju, ar irgi ne taip galvoju, o gal kartu atrasti. Gal čia tu durnelis. Gal čia aš debilus tas. Tai kalbant apie chemiją, tokį žiaurį... Su gelminiu susipykot. Neber chemijos. Chemistry baigės. Ne. Paaugliai šį savaitgalį užjudėjo visai neblogai, nepilnamečiai Lietuvoje. Man atrodo, ar du ar trys. Nuo chemijos numirė. Eik. A ne? Jo. Nuo kokios būtų? Ne, aišku. Nuo veipo kažkokiu? Ar nuo veipo, aš spėjau, kad nuo kristės greičiausiai. Emda? Ne, nuo kristės. Kristės. Metamfetaminą. Dar ne. Ne, bernai, nemaišykit. Šitai yra mūsų kristė. Mūsų laikų kristina. Nauja kristė yra. Tas pigus kokaino pakaitalas, kuris yra visiškas chemija, muilas, kur ten tirpdo smegenis ir daro labai didelę žalą. Kristė vadinasi? Jo, kristė. Dabar tokie milteliai, tokie kaip fleikai kristaliniai. Turėtų būti. Ir juos sutrupina, šauna per nosį ir, žodžiu, jinai kainuoja gal 10 ar 20. Šitą girdėjau. Ir kinkosi laukant smegenis. Tai per šį savaitgalį apsinuodėjo keli vaikai ir vienas nepilnametis dabar užuojau tą jo nereanimaciją. Mirė. Irgi. Jam draugeliai iškvietė greitąją, bet atvažiavo ir jie jau rado negyvą. Ir dvimetis apsinuodėjo alkoholiu. Irgi. Tai čia greičiausiai nuo stalo paėmė. Bet mano... Ir trimetis nuo veipo užsilenkė. Jo. Tai mano klausimas būtų. Kieno yra bėda, kad nepilnamečiai vartoja narkotikus? Pačių nepilnamečių ar tėvų, kad jie nepasakė jiems apie narkotikus? Aš sakau, konservatorių bėda, blėt. Aš sakau, prie tokios valdžios, prie kitokios valdžios nebūtų. Jo, ir tada kitas kompleksinis klausimas tada gaunasi apie gyvenimo įgūdžių programą. Vaikams dabar skaldo visuomenę mūsų politikai ir... Nori įvesti naują programą, kur vaikams pasakot apie seksą, oralinį seksas, kas yra ir, kaip, ir panašiai. Ir, rūpi tokias. Jo, man rūpi tokie dalykai. Tikrai, nes jis vaikų gal tu. Jis pasakoja, aš klausau gal, blėt, kuši. Nu, bet seni, mūsų vaikai toj pradės narkotikus vartoti. Jo. Pradės. Kiek Cecilijai, kokie 4 metų liko? Ne, nu nepradės, nu bet bus rizikos grupiai. Taip. Kur gali atsivesti. Aš dabar galim dabar susilažinti. Gerai. Iki 18 metų iš jūsų 4 vaikų bent vienas atsidurs narkologiniam. Ne. Iš kiek lažinamas? Iš tavo visų chatų? Iš tavo. Lažint? Bet tada, žinai, ne, ar tu norėtum? Čia tas pats kaip... Vieną eurą. Čia tas pats kaip statyti už Lietuvą, kad prapis dvim taškų. Man tai ne, aš tai... Nuo jų atkalnyjo. Mano nelaš. Mano komanda nelaš. Ne, aš manau, aš tai šiaip nežinau, kaip šitą blėt problemą iš vis reikia spręsti. Pavyzdžiui, jeigu aš būčiau norėjęs narkotikus vartot paauglystai, nieks nebūtų sustabdyti. Nu, tipo, kaip tu gali sustabdyti vaiką, blėt, neišleisti iš namų nebent. Tu gali jį pamokyti, gali nušviesti biškį, žinai, ir nesakyti, narkotikai blogis, blėt, ir mirsi. Reikia pasakyti, žiūrėk, narkotikai turi gerų teigiamų dalykų, bet yra labai neigiamų dalykų. Jo, konsa... Jeigu mokėsi žlaviruot, labai gerą gyvenimą gali. Pažiūrėk, va. Visi, kas pramogų verslį yra, jie moka laviruot. Kaip sakė Valinskas, 40% dievukų uosto. Jo, tai jie laviruoja. Aš nesupikiau. 70%. Bet yra tokių, kurie nebeslaukia ten... Jo, bet pavyzdžiui, žinai, tavo vaikas pareina dabar vyžiais išsiplėtusiais, nu, tu kaip patirti turintis, galbūt matęs,
kaip kiti tai daro, tu iš karto sakai, žiūrėk, draugelį, einam atlikinėti kažkokį Žinai, reikia daryti, reikia tokį internetinį projektą daryti. Atveda tau žmogų, jis turi būti ant kažko. Paugli. Jo, ant kažko turi būti. Nepatogs pojūtis. Nepatogs pojūtis. Nepatogs būsena. Ne. Nepatogs klausimų. Nepatogus sprendimai. Jo. Tu klausinėji jo klausimų, jo. Turi, tarkim, 20 klausimų jo. Ir turi išsiaiškinti, ant ko jis yra. Žinau, kad meluoji. Jo, jis gali būti ant alkoholio, ant skirtingų drugs, ant žalės, ant grybų. Ant kokių medžiagų. Tau ateina ir komisija spėlioja. Vietoj kaip kaukės. Ateini, blėt, žinai, ant ko jis čia gali būti. Man atrodo, blėt, žinau, kad Kristus. Geriausia, kad ir tas, nieko. Ir tai nuoja, nieko. Dainuoja, Jo, Monikos Liu dainuoja. Jo, bus daino turis. Lavrinovičiai sėdė, atsisėdė. Tarėsi, karočiai. Yeah. Aš manau, broli, aš manau, kad čia gali būti amfetaminų. Aš esu bandęs, nes jisai jisai akis užverstas. Broli, ant alkoholio. Kalėjime mes broga vyrime. Negali būti amfetaminų, nebuvo. Galima... Galima klausimą paklausti. Jeigu putosios akis, ar šitavo natūrali būtų. Galima klausimą. Nu, kaip jūs jaučiatės dabar? Labai gerai. Tai ne alkoholis. Tai ne alkoholis, nes alkoholį jau ilgai filmuojame. Depresantas yra alkoholis. 2 valandas prie jo žmogus stovi laukia klausimą ir šitą varo. Jo. Gerai, okay, tobulam pasaulyje toks šou egzistuot, bet ar, su mūsų valdžia... Turiu klausimą, konservatoriais... turiu klausimą, ar norite visą laiką myšti ir nueinat nepamyžati? o kokį dabar parodykite, koks BBC ilgiai? Taip ir ne. Ai, tai tada broli, bus... Gali būti ratai. Kokainas arba ratai. MDMA. Baisu, iš tikrųjų. Išsiaiškino, mačiau, va, ginklų prekeivius prigavom rimtą kiekį šitų. Tik tai jokinga. Ką tie padarė? Taip jokingai atrodo, žinai, kur būna, beginkliai bičiai iš mašinos ištraukė ir 6 aro pareigūnai su automatais įsaugo. Vienas pakoja, 6 saugo. Kas čia, neturit ką veikti, tipo, žinai? Na, čia reglamentas. Kur reklama labiau. Sen, va, tai tas ir, kad neturi ką veikti. Tu galvoji, ar čia kiekvieną dieną, blė, teroristinį išpalį kažkaip? Ne, aš turiu mini, kad nebūtina, jeigu jau žmogus guli su antrankiais, dar į ginklą atlaik. Nes filmuoja, reikia vis ką? Pagal protokolą, blė, kad, ne, kad jam rankytę neatsilaisvintų, blė. Gal jis, aš to išlaisvintai rankytę turi išsikišti 2 kulkų revolverį. Jo. Afdruk. Arba gal tą tokį peilį turi, kuri šauna. Gal tai Spider-Man, gal prie lubų. Peilis gal išlenda ir tau šmak. Pataifa per save. Jean-Claude Van Damme, žinai, kur liftekai stovėjo ir šito iš bato išlindo. Žinai, kad šmo. Mes su šią savaitę kalbėjom, kad vėl, nu, ten apie komentarus į linką, žinai, kad mes šiuo pastojus skundžiam, mėgst žinomės žmonės ar ten influenciai skusti, kaip blečia komentarai, čia kaip blogai sunku pakelt. Senti, su tokiu policininkus esi, blėt. Važiuoji, blėt, iškvietim, stumdais, blėt, stumdais su tais girtuokliais, dar koks su peiliu, blėt, užuo. Uždirbi tikrai nedidelis pinigų ir dar visi kūro mentai gaidžiai, blėt. Nu, senti, kaip jie motyvacijos turi dirbti švistą darbą, blėt? Pašaukimą. Aš neįsivaizduoju, kaip kas nors galvoju, aš noriu policiją. Ne visus rodos. Kur yra motyvacija? Blė, seni, kur pas mus buvo pareigūnas atėjęs, vardas pavardė, užmišau tas, nu, garsus. Mackėlą. Blė, jam jau čia nieks nėra. nu, kuros gal ir parodo. Niek, mažai kas rodo, jo. Bet... Bet jeigu yra policininkas su bliuduku, kur stoja ten... Greto sudėjimo toksai, žinai. Yra tokių vat, jaunučių. Tai jie akis ir nuleidžia. Jie, dar, jie psichologiškai dar nėra sustiprėję. Jo. Nes aš esu kur čia dabar mačiau, žinai, ai, po renginio mes išeidinėjom iš šito, jo, iš po renginio. Ir ten už garsą matyt atvažiavo, žinai, bausti policininkai ir ten rašo kažkai protokolą, stovi kavinės darbuotojai, ar ten tos vilos atsakingiškai. Ir kas mašinai surašinėjo, nemačiau, bet šalia toks, žinai, kur būna, jaunas, nu 19 maks metų, ir pradinėjo pro šalį, tai žinai, aš toks, labas vakaras,
Žinai, kur buvo, jie dar savim patys nepasitikė. Žinai, jo, bet čia vėl kompleksinės sistemos, nes bet, seni pas mus... Bet jauni žmonės, jie sustiprės. Dabar tu nori, bet, kada jie turi stiprės? 40 metis dabar atėjo apraučinės, žinai, iki 19 metį, kada jis... Nu... Seni 19 mečiai turi bėgti greičiausiai, šokti toliausiai, daryti pristraukimus, gaudyti. Pavyzdžiui, Italijai eini, pamatai policininkos, vyras ar moteris, tau nekyla klausimų jokių. Bitskės tokios, kojos, bliot. O jie seksuoja policininkai. Labai, tokie, žinai, jie matosi su fiziniu. Atrodo, jeigu prieisi paklausti, atsiprašau, kur čia yra jo. Ten La Familia restoranas, tik buvo zvungt. Aš tau nemeluosiu. Jie per pareigūnai, kur mane sustabdė, aš juos abudu būčiau iškirtis. Ta prasme, naktį. Su visą pagarbą. Su visą pagarbą, tikrai, linkėjimą jums. Bet jeigu aš būčiau koks žulikas, ne, tai nu pizda jiems. Ta prasme, aš gyvenu prie policijos komisariato, tai ką aš matau, visą laik moteriškės eina maisto tiesiog pirkti. Mm. Vyru niekad nemat. Atrodo, nusinčiu moteriškis policininkas, parnešu, blėt, maisto iš valgyklos, ir tad vis, o vyrai iš kvietimus važiuoja. Bet visai kas jis kita... po keturis, po penkis eina moteriškis visas su policijos aprangom. Bet tu žinai, kokis... Bet jos su policijos aprangom. Bet administracijos turi minėti, kad tu dainė surašinėti protokolus. Pirėjo neturi su uniformom. Turi. Nu gal. Nu sen, aš dažniau pastirėjus paaikštų negu tu. Aš buvau vieną kartą, nebuvo jis su apranga. Tai gal vir tyrėja buvo? Vir. Tukoj, gal vir. Kokį nors dar lenkišką pavardę. Brumbrevičius. Gerai, padarom per traukėlę. Dar žinai, kas, aš irgi mačiau, kadangi yra policija ir gelbėtojai, gaisrininkai, ugniagisiai gelbėtojai, šalia tam pačiam pastate, 112 pagalbos centras, ten važiuoju dažnai pro tą vietą, irgi atkreipiau, čia paskutinis. Apie policininkus pagalvojau, žinai, nu kokie... Aišku, sistema, dėl ko neparuošti, čia viskas aišku. Neskiriama pinigų, neskiriama mokinių, nėra motivacijos, nu, ta prasme, kas tau norės eiti. Bet tada pamačiau ugniagesius gelbėtojus sekmaninį ryte, kaip jie išsivarė savo mašinas ten plauna ir dar strėlė, matyti techninis patikrinimas. Sen. Nu, kaip jo, man flagas, tokie visi. Rimti bičiai? Nu, labai rimti bičiai. O ten, žinai, durelės, va taip. Yra iš viso, ne? Daug ugniagesiai yra, bet, ne. Bet jie irgi ten dirba už 300 eurų per mėnesį. Nu, gerai, daug, ne 300, bet labai gerai. Jo, bet pas jos yra kažkoks kultas, žinok, nes aš turiu vieną draugelį, kuris anksčiau būdavo breakeris, ir jie sakė, saugo, žinai, kur oro uosto yra, jis turi savo atskirą ugniagesius gelbėtus oro uostą. Tai ten, sako, darbo nedaug, pas mus būna daugiau taip treniruotės, išvažiavimus, jie, tai sako, visą dieną pumpuoja. No. Visą dieną. Ten jų grafikas ir kaip kalėjimai, tik kad jie gauna namo dar. Tik namo parvaro ir pavalgyti. Jo. Ja. Bet atrodo, sen, iš, ir nu, pisas, kaip išprotėjo. Per ugnį, per lėsų, per povalį. Na, kaip išbadėjai, blėt. Jei, jų ištvermė sekso čempionas, sen, tu, blėt, čia vis bus lūkti. Aš testosteronu vis tvarkoju pas mane. Su ištvermė. Mes įsivertinam. Šeš skartus. Ištvermė, trukmė vienu. Žinai, ką žvengiu? Pas gaisrėms trukmė devyni, blėt. Sen, kaip aš jokiausi, Jeva pažiūrėjo šitą. Žinai, Preliudiją nuvertinai. Aš sakau, visą kitą jo. Gerai. Aistai daug kas iškliuo. Bet sakau, atsimink čia mano Prime. Mes vertinam Prime. Tu jau... Ja, dabar revimtenkti, tu jau pusės zono. Tu sensit. Seniam, kai Jordanus dar žaidė Bulls. Tada mes vertinam. Šeštą kartą čempionas, kai davo. Jo. Dabar tu kūro kas... O taip, kai vaikščia Jordan. Bantelį dabar paklausi, čia dabartiniai tavo, tu gali atsikas aš tavo, blėt, Lukauskis, kad tokius duomenys. Iki kiek metų, blėt, Prime. Kiek trys, kiek jie metų. Yra. Nu, iš žodžių. Gerai, padarom trumpą pertraukėlę, grįšim. ATB! Nuo diskanų iki vakarėlių. Kada į tibį paleisi? Spalio 14. O kas apšildo? Dynoro! Tu kaip žiaurų! Seni, o tai paleis visus tuos senuosius gabalus? Ir senus, ir naujus, seni. Nuo gabalo? You really, really ecstasy! Kažkaip netaip skamba iš jūsų. Va tai, kai suvažiuoji gale busiko į koncą. Jo. Uždėk į TB per radiją. Ekstasiu. O kokius bilietus pirkot? Pilna kaina ar su nuolaida? Stovimus. Su nuolaida iš VTP pirkome. Su 15,
15% bet kuriam bilietui? Taip, taip, būtent tu. Somal seni. Somal seniuk. Koks kodas? VTP 15. Ir dabar pir. Gerai, gerai. Atidaryk puslapį. Bilietai.lt. Apala, apala, nespėjai suvedinėti. Taip. Bet kurį bilietą. Bye. Bye. Ir nuolaidos kodas. O kur bet... čia įrašyta? Apačioj, blė. Ai, matau, blė. VTP 15. O kujonai čia spalio 14. Taip, duras. Už trijų savaičių, seniuk. Hey, TV, seni. Hey, TV, hey, TV, hey, TV, hey, TV. Bet nepraleis, nepavėluokit ateit, nes bus arti noro. Ei, sen, ko čia riekojat, kai čia bus šis spalio 14 koncertas geras. Čia geras koncertas. Jeigu nais metais Žalgirio arenui, spalio 14 dieną šiais metais vyksta ATB mega diskanas didžiausi pasaulyje iš visų ir Lietuvoj. Ir paskui, hebra, kad tūsas nesibaigtų, visi varo į... Kur afteris? Tabu! Kur? Tabu, prie pilies! Čia Kaune, ne? Kariškų, sen! Ok, gerai, atvarysim. Ten laukia viduje, antram, pirmam aukšte, ten visur. E, bet, bet davai be nesąmonių, nuvarom lengvai. Ne, seniukai! Pasikursim baisiai. Jo, dėl afterio, sakėte? Dėl afterio, jam sakėte, va ne? Jo, užsirašiai. Tabu, atvarysi? Atvarysi? Jo, atvarysi visi, jie irgi bus. Nes spalio 14, au. Jo, aš jau perdėviau, jo, ir biletai, ir nuolaidai įsirašė. Ir į aftarę. Ir gabalai bus įtaškys. Durns. Jūrėjama, ekstazį. Paleisk, ekstazį. Davai, biškėlį. Davai. Parodik, koks. Kaip reikia. Bet pas jį gabalai ten po keliasdešimt milijonų. Dešimt lemus. Ir jis dar naujų leidžia, kas svarbiausia. Bus visko. Your love. Ekstazį. Ja, neskabėkit, atsigerkim. Čia, kai jau viską atrodo, pasakai, draugelį, sėdi dar pas tai. Ja, pabaigt tą alaus ir... Pabaigt alaus ir galėsi. Ir ką? Ir ką? Šiandien važiavau su mašina, pamačiau merginą vieną. Ir nuo to man kilo mintis. Pažiūrėjau, kaip jinai buvo apsirengus. Dažyti plaukai, plačios kelnes, šitie adidasai breikerio, North Face striukė. Apie breiką kalbant? Apie breiką, jo, turim Banevič, Nika, Dominika. BB Girl pateko į olimpines ir tapo Big Girl, ar čia apskritai Big Girl, man tada pasaulio čempionė, ar ne? Jo, tapo pasaulio čempionė. Mergaitė tokia? Jo, jo. Ten 15. Dominika Banevič. Man tai galvok buvo ateis. Ane? Jo, jo. Jo, jinai laimėjo pasaulio čempą ir pateko į Paryžiaus olimpines žaidynės ir greičiausiai, kad turėsim dar vieną auksą. Break, pagaliau break turim šiaip bent vieną auksą klausimą. Ne, tai auksų tai turim. Čia, žiūrėk, kortelė, Sen, nežinau, prancūzai atsiūs savo, blėt. Nebuvo į Paryžių, kur Preifelio daro triukus breikeriai. Jo, kur seniai prie Eifelio bokštį mažiau žmonių, negu apstoja juos, kur suguldo 6 žmonės. Ir tada 5 minutės rifina ir tada peršoka tiesiog. Jo. Ir kitus surenka. Mes esam tai prie olimpinės dalyvaus. Mes esam prie Eifelio pirkę Eifelio bokšto statulėlę iš breikerio. Prekeivis breikerio. Vietinių prekeivis breikeris. Reperis breikeris, kažkas tartų. Tai jam davėm 10 litų. Ir apgavom, kad čia yra Deutschmarkės, bet čia buvo 2000 gal metai. Tai paėmė jisai, bet po to pasivijo mus, sakė, čia ne markės. Blėt. What are you doing? Čia kažkokie... Why you give this to me? Why? Tai aš pagalvau, tam tikri atributai po žmonės gatvėje, viešoji aplinkoji. Ar kai žmogus užsideda, kartais... Drabužiam? Ar drabužį, ar kažkokia detalė, arba šiaip kažkokia aksesuara, ar šukuosina. Ir aš pagalvojau, blemba, tam tikri žmonės, vat kaip ta mergina mano matyta, tam tikri žmonės rengiasi taip, pavyzdžiui, kaip mes aktoriai. Kad visi suprastų, kad tu esi aktorius. Čia yra statementas. Aš susirašiau keletą daiktų, ten 10 tokių dalykų. Jūs pasakykite, ar čia yra, nu tiesiog, žmogaus pasirinkimas. Davai. Ar čia yra statementas, kaip galvoja. Ta, kad tu įvardinai tą merginą, jo, man atrodo, kad jinai yra hipis. Jinai yra statementas, kad aš esu breikerė.
gatvė šokėja, nes ten gertuvė, žinai, pasiemas, nes tam tikro... Aš manau, aš manau, yra uniformos, daug. Žinai, taip, nėra oficialios, bet tu žinai, koks etiketas... Tarptautinė. ...reikeriai rengtas, jo. Žinai, kaip dealeris rengis, pavyzdžiui. Dealerį gali, blėt, rasti, galvą pakėlis gali pamatyti, kuris. Paprastai naktis sakiniais nustatė. Kišenvagi. Sakau, prinytė visą laiką bus perkodęs tas liūdnis. Gerai, paskaityk. Gerai. Troliai bus salipa. Statementas ar čia tiesiog? Čia nereikėtų. Ar gražu. Ar gražu, jo, gerai. Vardiniai rūbai, kur matosi aiškiai, kad tai yra vardinis daiktas. Statementas, tai taip. Statementas, taip. Aš turiu babkių jūsų bagai. Gucci, pavyzdžiui, ten. Taip, Gucci, Armani. Vadinasi, mes vadinam firminiais. Tu turėjai, mes skaičiuodam... kiemi būdami, kuris turi daugiau firminių rūbų. Tas buvo kuršiau. Jeigu visi keturi rūbų yra firminiai... firminiai skaitėsi? Nes firma yra. Va čia, pavyzdžiui, ne firminis rūbus. Jo. Nes nėra logastiko jokio. Tai jeigu turėdavai keturis firminis rūbus vienu metu ant savęs... Statements, gali, ne? Jo, jo. Tai nėra taip, kad tu tiesiog nes... mėgsti geros kokybės daiktus. Dizaineris... Gera kokybė su... Tais aš manau, rūbus, geresnė kokybė gausi ant rūbų, kur nėra logo. Aha, aš kažkaip taip. Arba ten, kur labai mažiukas yra, ne? Tai tyčia, tarp kitko. Vyton, pavyzdžiui, koks. Tarp kitko, pavyzdžiui. Gerai, tai čia yra statementas. Paspanas išskusti šonai. Statementas. Statementas ar tiesiog šupas? Aš lesbė. Jei taip tinka. Aš lesbėtė. Statementas, taip. Tiesiog gražu, taip. Aš pavyzdžiui, mokykloj daug būdavo. Lesbiečių? Aš pavyzdžiui, ypač dar kaip būdavom ten... Ne, aš atsimenu, buvo vienu metu mada. Tikrai būdavo mergos prasiskutus iš šonus. Jo, tai čia mada tiesiog yra. Čia nėra taip, kad tą madą paiso tik tai tam tikro tipažo žmonės, nu, kurie protestuoja. Aš manau, kad kuo tu esi gražesnė pana, tuo tu labiau bandai save chujovai... Va, dėl ko mom jeans grįžo ir blėt oversize'ni rūbai. Nu gerai, aš esu gražiai, aš apsirengsiu suknelę gražią ir pasileis plauks, nu blėt, visiems gražiai bus. O vat aš noriu, pažiūrim, kiek aš galiu susipysti savo išvaizdą, kad vis dar gražiai būčiau. Bet to nėra taip, kad būna, pavyzdžiui, nebūtinai, nu ten apdovanota gamtos žmogus išvaizdą ir tada... O tu esi matys ant negražios panosis skutinį, esi matys, kad nors istorą, 22 metų paną, kurį dirba kur nors, blėt, neįvardinsiu darbą, nes įsižeis tai, tas, kas dirba tą darbą, ir tiesiog sėdi, blėt, laukia tą viskas, o jis išskutinėt. Ne, nu negali. Aš, pavyzdžiui, žinau, kiek aš galiu rizikuoti su šukuosena. Žinai? Bet pastoja, ne? Taip. Ne. Nėra čia statement, mano išvaizdą, aš darau su ją, ką noriu, nes čia taip ir... Nu, aš, pavyzdžiui, yra, labai mažai galiu eksperimentuoti savo išvaizdą, ne? Yra labai didelė paklaidos, ta prasme, biški vienas sprendimas netoks ir jau juokis iš manęs. Žinok, aš manau, kad tu netgi gali pasakyti pagal tą išskutimą, kokiam bare žmogus lankosi, kaip rengėsi, kas jo draugai... Kokią muziką mėgsi. Kokią muziką, kad rūko tik sama krūtkės, niekada gyvenime. Čia toks biškio yra, nu, statementas čia yra. O čia yra statementas, čia yra stiliaus dalis. Uniform. Kaip tu galvoji? Aš galvoju, kad biškis statement. Statement. Yra, kad, tikrai. Žiūrėkit, man yra nesvarbu, kaip aš atrodau, kas, nu, taip, okei. Okay. Man pohai, kaip aš atrodau, todėl aš darau, ką aš noriu. Nors galėtum ir taip pohui man mano išvaizdė ir aš nesiskutu šonu. Bet tu išsiskutu šonu, aš dar, galvoju, dar tą pabrėžt. Čia biškai dar tokia mada, žinok, nes jos, manau, apeliuoja į tas, į tas iščiūstytas panas, kur sako, baggy pantsai ten tipo, čia žinai, pasileidusios arba ponytailai. Ir kokios mes fainos ten su vyro džemperiu ir mamos džinsais, žinai. Čia yra tokios, kur labiau mėgsta sharp, tipo susirišo plaukus, bam, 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 čia tokios susirišusios kažkokios, žinai, pysta auskaras toks bus, dratas čia įkištas, žinai. Bet žinai, kas... Man atrodo, tuneliai, tipo, žinai, kažkodėl tai, ir jinai tiks, nežiūri teliko, samakrūtkės darosi ir visas pop kultūra yra lavo. Ir kai jums buvo 16, nepastebėt, kad gražiausias mergos pas Marozus ir pas Rocky. Pas Gotus, blė. No. Kur buvo pas mus vienas toks, kur jėdais rūbais visada rengdavo su grandinė. Ir, blė, mes ten jau iki 16 metų nei vienas mergų neturėjo. Tie normalus, žinai, kur fulė lošė kiemė. Blė, Marozą atsiveda
Tie marozai nebuvo gražuoliai, žinai. Atsiveda, blėt, kažkokia pana, devinkia, blėt. Toks žiūri, nu gerai, nu jie gal marozai patinka. Ir tada tas atsiveda, blėt, 16 metų, gotus atsiveda mergą į kiemą, karočiasi. Ahujena, merga sėdi, pešo cigaretis, karočiasi. Ir bet nepastebėjai vien? Kaip man kurva gal, manau, kaip man kažką gal... panašaus gal, nes normalios likdavo tos pitakai, kurios negali žaisti savo išvaizdą. Bet žinai, kodėl man atrodo, kad taip yra, nes, vat kaip tu sakai, marozai, bent jau aš esu savo padaręs tokį išvadą ir save taip guosdavau, kad kadangi jie, jų intelekto koeficientas toks paprastesnis yra, žinai, jie turi daugiau drąsos ir mažiau įvertina situaciją. Mes Riziko, įvertina, rizikos nelabai suprantu. Nepriema rizikos, žinai. jie, mes galvojam, blėt, jau rizikos kažką, o jeigu paskui atsakys ir tada pasakys savo draugiam, kad aš dar buvau prie... Tu prisigalvoji tiek lėrių, kad tu neprieini iš vis prie žmogaus. O jie, poh, girdi. Jau, ateik čia, bandinė. Kūra, nori aš tau, buva. Bet nepastebėjo dar vieną dalyką. Pas marozus visą laiką gražiausias mergos, pas gotus ir gražiausias, ir negražiausias mergos būdavo. Ir tada, jeigu yra maž, va tokiam mieste, kaip panevežys, yra kokie kiam gotų, nu tai bam, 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 pirma 10 porų jau iš kart susidaro ir tada jie renkasi iš tų, kas liko, nes žino, kad iš kitur negaus, iš kito sluoksnio. Man kažkodėl atrodo, kad tos gražiausias, negražiausias tarp gotų, bet jie, pas jos seksas kažkodėl pats aistringiausias, man atrodo. Su peiliais. Man atrodo, kažkodėl tai... Experimentinis toks. Nu, toks jo. Čia klausimas gal turėjo būtinai. Čia man, čia kaip, ar čia tik man gražu, ar čia statementas yra. Dabar paklausiu Rolka tau, vardiniai numerį mašinas. Statementas ar čia... Nu, įdomu, ką Rolka galvoja. Iš to klausimą. Nu, čia toks statementas, bet žinai kaip, tipo, labai kažkodėl žmonės kartais sieja su žmogum. Aš labiau sieju su mašina statementą. Mm-hmm. Nu, pavyzdžiui, būna parašyta ant jos rocket, dar kažkaip, tai žinai, manau, kad numeris yra mašinos dalykas. Ir jeigu kažkas jau pradeda su savim sieti, tada jau klausimas. Ne tavo. Pavyzdžiui. Nu, tipo, no wife, nežinau. Mm-hmm. No kids. Ar ten dar kažko? Bet vardiniai numeriai... Raudonoji raketą. Negali per daug greitai. Ja. Bet yra, pavyzdžiui, inkiukė. Rocket, pavyzdžiui, žinai. Scott. Sucot. Bet dažniau, aš nesu jaučiu matys, kad būtų apie mašiną komentaras. Tai numeris būna komentaras apie savininką. Na, jo. Bet mommy. Jo, Jurga. Jurgis. Bet dabar su skaičiais yra dabargi susėda. Mes kalbėjom penktadienį kaip tik Vūdų. Apie tai. Nes ne, gali, nu, gali būti Rolls Royce'as, ar būtinai Rolls Royce'ui, arba ten Porsche'ui kažkojam naujam, turi būti vardiniai numeriai? Ne, ne neturi. O kiek dabar vardiniai kainuoja numeriai? Tai čia jau statement. Nuo pusantro. Jau statement. Nuo, tiesiog pusantro. Reiškia, aš turiu... Aš turiu jeigu pirsti iš kažko, bus daugiau. Aš turiu 1500 eurų. Va taip agulinčių ir nieks nenaudojom. Kabančių ant mašinų. Nenaudojom, jo. Tiesiog turėjau kešą pusantro štukas ir, o, blėt, žinai ką, viskas supirkti pas mane hatai. Ir uždėsiu, viskas įrengta, aš... Kad numeris būtų tiesiog trietukas. Gerai. Jo, jo. Trys. Nes jis, kodėl trys? Žaidėjas jisai. Nu. Buvo rinktiniai visą gyvenimą. Trys ir viskas. Gerai. Drobinis maišelis. Ar čia ekologija žmogus? Statementas, kurva. Statementas, ar čia tiesiog tokį daiktą rado, ką pasiėmiau ir pasiėmiau? Aš manau, tie žmonės, kurie nešioja drobinis, jie mėgsta steikti statements. Šiaip, pas juos viskas juoda arba baltai yra. Mm. Aš atsimenu, mes buvom feste, dar kai su šalikais, nes šalikais, bet kai su Ambrazevičiaus hebra. Saidau, nes savo hebras neturėjau. Tai... Sėdim feste, pozityvus, man atrodo. Ir viena pana buvo ten, nu, grandinėlės jos daryt, žinai, ten, ne grandinėlės karoliukai. Ir, žinot ką, aš visą surinkinėjau plasma, ar ką ten surinkinėjo po festo, plastika, ir aš jum padarysiu visiems maišiukus. Okay. Gerai, aš dabar ant savęs neturiu plastikų konkrečiai, gero. Bet aš tau... Maišelinio. Kažką, ar palapinės, blė, iš bet, kažko jį ten darys maišiukus. Ar nėra maišiukus, čia taip, kad toksai tau tik tai pretekstas prie žmonių prisipis? Ne. Žinai, kur būna, aš žinokit, darysiu skėčius, dabar lyja, gaila man jūsų. Žinai, kur buvo Boba biškį įpisa ir pasidaro... Žinai, tas festas yra tokio, aš šiaip noriu, mano svajonė gaminti yra skėčius. Ir dabar aš norėjau paklausyti, kokios spalvos jums patinka?
O jūs? Žinai, kur buvo? Ir ateit pašnekinti. Tiesiog kažkokį blėt. Matau, jūs žiūrit ant gulit ant hamako, tai aš matau... Vilsėtis. Fain žmonės esat, nes feste tik 4 hamakai ir jūs ant jų gulit. Lėdus svarstu. Tai klausimas, ar jums padaryt plastikinių maišelių ir ratų turit? Gerai. Pirmam ne, antras taip. Gerai. Maišelį nereikia. Kai, ką tu kaip galvoji? Aš galvoju, kad... O tu ką tu darėjai, nes aš bitą dariau. Ranką, pizdu. Aš galvoju, kad tam tikrais atvejais kažkoks biškis statement. Yra. Kad žmonės atpažintų, žinai, kaip, tarkim, vėliava kokią nori, žinai, čia drobinis maišelis yra kaip vėliava. Hei, mane atpažinkite meno žmonės. Taip, aš iš Dailės akademijos. Kūrybininkai, mane atpažinkite kiti savanoriai nevyriausybinio organizacijų, kad aš irgi esu iš to. Tu nepritari? Ne? Tiesiog basicas visiškas. Basicas, kad... Jo, bet tu turi būti atstovybei, kad tave... Maišeliais, ta prasme, aš net nesureikšminu. Ja, aš irgi nesureikšminu, aš tik klausiu. Ne, tai aš ne. Ok, tu sakai, kad ne. Gerai. Labai didelės ausinės gatvėj, kur nešioja žmonės, nu, kur užsidengia. Statement. Čia mada ar statement? Čia yra statementas. Kad labai gerai man muzika patinka švariai. Jeigu mes kalbam apie paauglis, viskas yra statement. Su paauglis, aš nieko nedariau paauglis būdams, kas nebūtų 35 metis, vat mūsų bendramžiai, jeigu nešioja drobinį maišelį, čia yra statementas kažkoks. Jeigu didelis ausinis. Švobai, keimai. Jisai, blėt, lėlis daro, jaučiu namie. Toks, jo Instagram'e bus 100 fotkį ir ne vienoj fotkį jo nebus. Bus viską, ką jisai mato. Architektų šešėlis, kur yra ne. Gatvį tiesiog ornamentas nufotikai. Man ties ausiniam hybridė labai asociuojasi visą laiką su kažkais tai programeriais, žinai, kurie nešioja dar visą laiką odinį kažkokį prailgintą paltą, prie to odinio palto tada kažkokia tiesiog medžiaginė kuprinytė, didelės ausinės, gertuvės ir prikabinti raktai čia kabą. Okay. Ir dažniausiai eisena būna dideliais, žinai, žingsnis. Muzonas groja ir su taip aš čia einam. Jo, per perėją. Jo. Va taip, eina. Ir 100% mūsų toksai, žinai, kuris savo pasaulį, varo žaist League of Legends, ką tik iš darbo, ir jisai ten klausys kažkokio muzono ypatingo, kur niekas nežino, dar niekas bus dar... Sen dar nėra to muzono. Ar nėra to muzono. Jis yra demo versija. Čia tik tai. Čia yra. Ir, žinai, kas su ausinėm, tam, kad tu paklaustum, ai, tu muzikos klausai kažkas? Jo, labai gera kokybė. Iš karto, žinai, noise šitas cancelis. Ir va, pažiūrėjus gavlas. Palauk dar, nenusimk. Dar nenusimk, palauk. Palauk dar. Jo. Palauk dar biškį. Aha. Palauk, nenusimk. Kur čia va, su kuriuo šitą? Girdimas? Labai geras gabalas. Palauk dar, nenusimk, va dabar. Ha, ha. No. Blemba gera šitas. Gerai. Raginiai akinių rėmeliai. Čia tiesiog tinka. Raginiai? Žmogai. Raginiai. Kaip yra raginiai? Nu, tokie iš rago padaryti tokie... Blet, nesimatys. Žinau, kad turiu minėti. Kaip nesimatys. Mhm. Tokie kaip atrodo, kad iš dramblio kaulo arba iš kaulo padaryti. Raginiai, kauliniai akinių rėmeliai. Nu, tokie labai stambesni. Ar čia tiesiog prie veido formas, ar irgi čia gali būti statementas tam... tam. Na, nežinau, aš tik susirašiau, kad... Čia yra statementas. Ką jis reiškia? Nu, nežinau. Gali būti maistelis. Nešioja šitie drabužių dizaineriai. Mhm. Kūrybininkai irgi, ne? Jo. Gali būti, kad čia yra, pažinkit, kad aš... Šiaip aš manau, konkrečia kinina saulės yra... Bet ne nuo saulės. Ne. Skaitimo. Tada ne. Tada, blėt... Vat aš pagrebnojusiu, ne? Vat žmogus jisai... Jis šiaip pagal idėją, pagal mano teoriją, jisai turėtų mažiausiai rizikuoti savo išvaizdą, ne? Nu, tipo, mažiausiai eksperimentuoti, taip gal, sakykim. Nes nėra iš savis žmogus baisiai išvaizdus. Tai, bet atsiranda va vienas iš kelių tūkstančių, kuris, žinai ką, aš nebandysiu būti... Nebandysiu būt 6 ar 7, man nepavyks. Aš darysiu, vat, blėt,
išskirtinai ir kažkai patiks. Va. Kas supranta, kas supranta, tam patiks. O visi, visiems kitiem pohui. Okay. Ką, ką galvoja. Norfeisų striukės. Čia tiesiog taip žmonės dabar rengiasi. Ar čia aš nežinau. Statementas, kad aš nesi... labai... Taip, o kas yra su jom? Papasakau. Nu labai daug jaunų, tokių laisvų žmonių. O kodėl? Ir jos brangios? Taip, 300 eurų. Jo. 300 eurų. Čia, šita, čia statementas yra? Biškiai kaip statement. Su vardiniais rūbais, ne? Čia tas pats, kas Martinsai. Mhm. Kur daug žmonių nešioja, galimai kiti niekad norėtų kažką primest, bet jeigu žiūrėti iš tų jau tokių, kur paprasti visiškai žmonės, tai jau jo, jau tie, kurie vaikštosi, čia va su tokiais, tai... Okay. Nes okay. Mano Matėjus. Mackevičius. Mackevičius. Matėjus Mackevičius. Pareiškė, kad jam reikia va tokios striukės. Norfeisų. Jo, Norfeisų striukės ir mes ėjom ieškoti specialiai ir jisai mane antrą savaitę kamuoja, kodėl jis negali užsidėti. Sakau, Matėjau, nes 25 laipsnį karšį lauką, nu keistai atrodys tu su ją. Jo. Tai jisai laukia. Tai dabar turkė North Face lemenę nupirkti ir tada gali jisai vaikščioti ir šilt. Jo, jo. Kūnui šalt, rankom nešalt. Gerai, paskutinis tada būtų tatuiruoti ant veido. Čia šiaip tiesiog žmogus mėgsta. Statements, kad aš mokesčių nemokėsiu. Nedirbsiu darbą, kuriame reiks mokėti mokesčius. Gerai. Čia jau, čia jau toks... Patikinė darbo dėba? Jo, čia kaip Barbaita kažkada pasakė, aš niekada nedirbčiau ofisą. Mhm. Tai... Jau tai pasakai viskas, tu pasirenki kelią ir turėsi eit tokį. Matau, tas šitas dainininkas plaukai, paskutinį dar turėsi vieną. Kur šešitas susituravo specialiai, kad gyvenime tipo neitų kažkokį ofisinį darbą. Mm. Jo, kaip sakant, patrauki tą safety net, tą saugos tinklą ir tada jau nori, nenori išmokti vaikščiot ant lyno. Arba žinai, ne. Kai žinai, jo, arba labai stipriai. Blet, face tattoo, manau, zaibiskai yra performeris, žinai, taip. Aš tai už esu, kad performeriai turėtų būti kuo labiau flamboja. Mm-hmm. Aš vakar, blet, regbį žiūrėjau, šiaip ant regbį pasiūlau, labai pažiūrėkite regbį čempionatą. Rebgės čempionatas vyksta. Per, rodo, per sport 3, man atrodo. Tai labai įdomu ir, blet, kokių žiūrovų parodo, žinai. Ir sėdi, antrožiai, už škotų rungtynės, sėdi du škotai ir, karočia, akiniai kaip pas tą nice! Pasabūtų tokie akiniai. Ir, karočia, irgi tie maletai padaryti. Blet, kaip aš nežiūrėjau taip. Nahui. Jo, du škotai sėdi, žiūri regbį, blet, žinai, taip. Ir, ir ten nemato, kad aš filmuoju, nedarė tų visų, tai taip. Sėdė, manau, jūs seniai įtempė. Škotai. Ne, jums medžiams. Gali būti praeis. Tai, karočia, aš žiūriu ir aš galvoju, blėt, koks aš nuobodus iš tikrųjų esu. Dar dvi šukuosenas turi. Viena ta, kaip būko ir bukės. Žinai, ir kitą dabar, vat, kur nešioji, kur biški labiau ant šono, žinai. Ja. Kur va, aš tarp užpisu vieną, grįžtu prie nos. Ir taip, jokios rizikos, nieko aš goju, blėt, kai zaibi žmonėm, kai dar gali eksperimentuoti. Ir šiaip gali, pats nusistatai, iki kada gali eksperimentuoti. Aš galėčiau po dviejų metų, blėt, malėt, va, užsiauginčiau malėtą. Kas man ką padarytų, žinai. Nežinau, ar nuo to jokingesnis tapčiau, ar ne, bet... Jokingesnis. O gal visai, jo, nes pas mus kol kas Lietuvoje yra toks, bent jau mūsų kartos, turi būti labiau arčiau žmogaus. Mm. Žinai, taip, kad man, aš nereleitinu su tavo komedija ar muzika, jeigu tu čia, blėt, įsipisinėsi kažkokį. Gerai. O dabar jaunoji kartoje, vat kas man patinka, kad jaunas viozdas jau kaip ir charakterį savo kūrė. Mm. Žinai, taip, aš ant scenos toks, aš įvaizdį, gal kitok. Okay. Jo, jo. Bet tai, gal jam, man tai reikia dar išsiskirti, ne, kad dabar jau turi privalaitų, man tada kažkaip išsiskirti, įsiminti, nes mes jau tokio, žinai, kaip čia 20 metų, kai esi rinkoj, tai tu jau nori toks, žinai, pažįstamas. Nesikeist, kaip Jankūnų kuosina, kad tik niekas nepasikeistų. Jo. O jam jau reikia kažkur tai tos tarpiukus užpildyti. Ir ryklė tatuškė, plaukiukai va taip aš tiesi suktuot. Gerai. Nes kaip taip ir ne, žiūrėjau, antrą seriją buvo ateisęs, moters diena buvo, tai Varnaitė buvo. Nu, blėtas, nu, visiškai tais pačiais rūbais, kaip publikoj sėdė, tik tai pas bičius, pas Paškevičius, Auskariukus, žinai, ten tarkim. Jo, tai va tiek va galėdavo, va tiek rizikuot galėdavo atlikėjai, nes jeigu daugiau paeis. Su savo išvaizdu statement. Aš, pavyzdžiui, dažydavau plaukus, ilgus plaukus ir dažydavau.
Nu, man čia toks laisvės statements. Karoliukus nešiotų. Aš Nikas Karteris norėjau būti. Jo, tai kas nenorėjo. Karoliukus nešiotų. Turėjau, blėt, skirimą. Bet šiaip vienu metu gerai atrodo. Bet nu jau pas ne tą kirpėją su piso šukuosena ir atrodo jau kaip kasininkė Maksima. Žinai, kai turi ilgesnis plaukus ir tau nu, padaro šitą iškerb. Tiesiog mama šukuosena padarė. Mažos mergaitės. Atėjau kitą dieną, viskas dan. Pasirodo dan su šito įvaizdžiu, dabar tik kuo greičiau, kad atauktų ir vėl grįžti tą paprastą. Vienuolio šukuosena tokia, kad tu turėtų. Blet, senė, aš tau dengiu. Jeigu tu taip, aš tau dengiu. Senė, aš turėčiau, jeigu biški dar vešlesnius plaukus ir žemesnę kaktą, aš blet eksperimentuočiau tolika tak, na. Bet va dabar čia jau nebėra ta, aš dvi spalvas turiu, žinai. Juoda ir balta, blet. Nu daug spalvų neišgausi iš šito. Gerai. Paskutinis klausimas. Ar matricai glitcho neatsirastų, jeigu turi, tarkim, ar gali žmogus turėti ir vardinius numerius, ir drobinį maišelį? Gali. Gali. Įdomu būtų pakombinuoti, kas kombinuoja. Aš į drobinį maišelį esu susidėjęs kitus maišelius tiesiog. Drobinį maišelis maišelį. Gerai. Ko negali turėti žmogus su vardiniais numeriais? Arba ką privalo turėti? Nu tikrai antra šeima negali antra šeima tikrai galvos negali ne, ne neturi ne. Neturi tada nes jisai su dviračiu važinėja jeigu skusta galva dviratis dažniausiai bet tas ne už 800 su tas kur bagetėm senas o vintažiniai rūbai gali būt nu ten humana ar dar kokios gali būt vintažas prie vardinį numerį abejoju ne Netinka. Jeigu tą numerį išleidi pusantra štukas, ten rūbų ne už 8 eurus. Bet jeigu, jeigu vintažiniai rūbai ir laikrodis, tarkim, brangesnis. Nu, ten virš 2000. Ne, tie rūbai vis tiek bus pirkti iš firminių. Iš firminių parduotų. Iš firminės humanos. Laikrodis dažniausiai reiškia klasiką, bet kokio atveju. Mm. O tie vintažiniai rūbai, jie daugiau... Vintažinį drabužį yra klasika. Jo. Gerai, o jeigu labai didelis laikrodis toksai? Džišokas tas? Philip Lane'o, pavyzdžiui. Nesąmonė. Čia statements ar tiesiog žmogus laiką nori? Žinai, kas yra statementas, blėt. Side boobs yra statement. Aha. Tik tai, bet ne man tas statement. Jis yra kitie. Taip, aš galiu tik pažiūrėti. Bet gražesnis gali prieiti ir pakomentuoti. Dar vienas tai. Aš tai toks, žinai, kur side boobs. Negali taip padaryti. Sen, aš side boobs, tik tai esu kaip per safari, žinai, taip. Jo. Kokios side boobs dabar tu matai? Kai galvoji. Ne, dabar aš niekino nematau, bet kai buvau su jaunimu išėjęs. Buvo? Blet, mačiau side boobą. Nu, man gražu. Gražu. Gal aš žmogus paprastas. Taip pat side boobą. Primityvus. Aš side boobą pamatau, spaudžiu. O supranti, kad geras žmogus. Middle boobas taip pat neveikia kaip side boobą. Ne, seni, middle boobą, blet, aš turiu, na. Jo, side boobą parodyti yra. Dar ypač, jeigu jie ten biški, aš manau, dar jaunas panas ir pačytina biški, jeigu Polinių reikia, pasikašu. Ten, yeah. ne, teipą užsideda tokį, kad tas papas. Oh my god, oh my god, pažiūrėk, mergis, dar nebuvo mačius, paprast papai išsiklėjau tą jastelį, dabar kokie papai, bet atrodo didelį. ne, jums suprasit medžiam. Medžiam. Agirdi, o ilgi plaukai neplauti, Surišti į kaselį. Neturėjo laiko. O kožo dar atvarmo būdas. Šotkart. Kartais aš šitą išaistis šmokau, kad jeigu nėra jai laiko, nu, tipo, kažkur, ar ne namie, ar sąlygų, ne. Ai, apie viršinį. Ilgi plaukai, surišti į kaselį, tokie repalvoja. Nu, čia nesteitmentas. Ne, čia yra gyvenimo būdas, sakyčiau, toks biški tingi. Vat aš labai norėčiau pažiūrėti, kaip aš atrodo... Kiek aš skirčiau laiko plaukam, jeigu aš ilgus plaukus turėčiau? Kaip jie atrodys? Kur tai... Tokias būtų kaip užuolai. Aš to taip pasakysiu, tu atrodytum kaip Manfredas. Davai visi augino plaukus. Va čia va kabėtų... Žiūrėk, va čia būtų atgal sušukuoti. Aiškiai, kad atgal sušukuoti. Aš ne WW, blėt, į wrestleris. Net Undertaker. Aš ne Undertaker. Kad per priekį garbanos kabėtų. Aš sušukuoti. Bet būtų jie ant tiek rebaluoti, kad
kaip, būtų kaip dvi užuoldos. Vieną patraukė ir iš paskas vis atgal. Kaip žalizių lazdos tos, kur pakeli užėjina prispaust gali. Yeah, aš nepasirūpėčiau savo plaukais, yeah. Šitais aš vos pasirūpėčiau. Čia nesinorėjo nieko kažkaip įžeisti ar įskaudinti. Šiaip tokia mintis man iškilo. Ar kartais mes, nes aš esu turėjęs, pavyzdžiui, tokių etapų, kaip dažyti plaukai, ten šviesiai nudažyti. Nu, blėt, statement. Žinau, kad kažkoks ryškus... Išsiskirti, žinai, visi mes darom statement išsiskirti, žinai, kažko. Mm. Man būna jėkinga, kai... Jo, būna, tarkim, vat, gotai, turi, yra gotai, baikeriai, turi savo uniformas, realiai, mm. stilio, ne? Bet jeigu tu nepriklausai kažkiam subkultūrai jokiai, tai tu, jo, nori išsiskirti. Ir nori, visada tu nori, kad tau pakomentuot. Aš, pavyzdžiui, daraisi tatu, nes galvoju, blėt, bus žmonėms, paklaus, įdomu bus, tada supranti, kad niekam neįdomu tau tatu, tada, nu gerai, aš darysiu dabar dėl savęs, aš noriu, kad bus man, vikinga, na. Vikinga. Jo, nes kai pirmą tatu pasidarai, tu galvoji, blėt, dabar vis klausinės. Ne, bus čia visiems įdomu. Ir supranti, kad tik tai nebent pripisės bičus klausiu. Kodėl pelėda pasidarai? Ja. Ir tada supranti gerai, niekam neįdomu, reiškia, niekam neįdomu. Jo, pelėda. Ne, dažniausiai... Gėda, pelėda. Tiesiog pats takas. Žinai, kaip pasidarai tatuškę, aš atsimenu, kaip šitą tatuškę atsiranda, tu pats pradedi veltis į pokalbį, o geras, tu turi tatu, aš ir turiu, bet jeigu parodyti, reikia kelnes. Ne, paprastai būna... O tau buvo taip, kad išsitatiravai koją ir nu, galėtum tokį šortuką sinešiot, bet pradėjai ieškoti tų šortukų. Tokiais vaikščiai, biškiai atsidengti. Žinai, su tatuškiam... Ne, žinok, nes aš kažkaip nenorėjau mamai sakyti, kad tatuškę pasidariau. Ir dėl to nešiau ilgesnių šortus, tai buvo, kad dar nepamatytų. Okay. Man su tatuškiam būna, kad aš išgėręs kur nors prieinu, kokie barmenė turi tatuškį, žinai. O, ble, gražas tatu, kas čia yra? Tai čia tas, aha, o geras. Ir jau lauk, kol, žinai, ranka va taip man padė. Ai, nu tai gerai, tai aš tada kalnapelio vieną. O tai buvo pasiruošęs. Jo, galvoju, papasakos. Ne, ne, jinai tavęs paklausė, barmenės, gražas tatuškį, ką reiškia, jinai reiškia. Na, čia jo. Reiškia ta. Ir tu laukė jos klausimą, ir jos klausimas buvo grinais ar kortelė. Jo. Kortelė. Pridėsiu, per pinginę. Jo. Nuo vikingo skydo. Aš manau tas, nu jo, tas įsiskirimas, blėtė, visi tie statementai šiaip puošia. Gerai, fainai. Fainai, aš nesakau, kuo toliau nuo sovietmečio, blėt, kuo toliau nuo to laiko, kai visi vienodi buvom, blėt. Aš labai galvoju pirkti Pikachu. Ta tokia galvoja. Sausitėm. Va čia, ahuienas. Aš buvau geimone. Aš geimone, visą geimoną vaikščiau su šitą, blėt. Ahuienai buvo. Kur čia paspaudė rausis, kur aš. Bet čia irgi galėt pažinti iš kart žmogų, kad tarp 13-17 metų. Ir rusiškai kalba. Protiškai, intelektualiai. Gerai, dar vieną pertraukėlę. Aš, kadangi, na, laidą turėjom faktų apie menulį, patiko žmonėms, skaitį komentarus ar ne? Skaitį ar ne? Ne, skaitį ar patiko? Gerai. Tai atsimenu, aš kažkaip buvo labai kosminis sutapimas, kad menulis ten 400 kartų didesnis ir arčiau. Tai aš parinkau dar sutapimų įdomių visatai. Ir, visato sutapimų. Jo, būtent. Ne ten, kur plaukia ta pati moteris ir Titaniku ir kitų laivų. Nes man keistas visato sutapimas, kad Sodaitis man kaimynas dabar jau yra. Čia prie visatas. Čia kišiau negu kad menulis. Nes 400 kartų arčiau gyvenam 400 kartų. Tiek pat, kiek menulis nuo žemės. Nasigėlė. Gerai, tai tik man reikia biš per trukėlę susidėlioti viską gerai. Konkrečiai, kad nestraglinčiau. Gerai. You turn up the lights. Stunks ant tie gerai daro už copyrightins mūsų video. Taip, ana serija, galim serijom vadinti mūsų. Vežliukų ninzim. Buvo, bičiukas parašė apie menulį, ane, įdomių faktų, taip. Mhm. Apie sutapimus. Jo, sutapimai, kad menulis 400 kartų yra mažesnis ir 400 kartų arčiau.
Spragdina, ne? Aš kažkokį pisau apie boulingo tą kelią. Atsimenot, kur pats buvau kažką girdėjęs, pasakiau ir tipo, ai, o, geras. Tokį kaip pisau boulingo tą kelią. Tai žodžiu, sėdėjau, kelius, kėlių, kur va, sėdėjau šeštadienį, galvoju, kur va, pasigūglint. Aštuonius kėglius numušiam. Va tai, va, jeigu tai paleistum rūtulį, va tai perėdėtų, nahui, tūkstantį kilometrų. Ir tada, blėt, į tris kylės pirštus, mak. Gerai, tai paaiškinsiu, ką aš turėjau omeny. Pradžiai pasakysiu, kad Saulės sistemai yra irgi dar įdomus vienas sutapimas, du sutapimai. Irgi. Irgi, bet čia grinai sutapimai, kurie tiesiog nurašysim ant keistų dalykų. Jo. Tarp Žemės ir Saulės telpa, kol kas dar tarp Saulės Žemė, ne? Aha. Tarp Žemės ir Saulės telpa 108 Saulės, jeigu va taip sudėliotum. Sutapimas? Nemanau, nemanau. Lygiai. Gerai. 108. Dabar žiūrėj, jeigu paimi Saulę, ne, ir va taip nuo vieno galo sudedi Žemės per skersmenį, kiek telpa? 108. 108 Žemės. Sutapimas? Ne, mano. Įdomus sutapimus, ne? Ir čia, blė. Ne, čia gali būti pakorek... Nu, žinai, čia, blė, nieks gerai, nežinai. Gerai, o jeigu va taip, irgi 108. Ne, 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 nes Saulė biški... Kiaušų formas. Kaip ir Žemė, kiaušų formas. Nesigilinkit. Išsilenkit. Į detalis nesigilinkit. Gerai. Jeigu tarp Žemės ir Mėnulio išdėtum visas Saulės sistemos planetas. Tarp Žemės ir Mėnulio? Jo. Būtų būtent toks atstumas tarpo, ne? Jo, būtent toks atstumas. Tu visas planetas Saulės sistemos susijęs. Gali sudėti ir realiai gaunas. Šitą esu orbitą. Kažkur matęs. Šitą esu kažkur matęs, kad yra... Kažkur matęs, kažkur regėjęs. Esu daug matęs, daug regėjęs. Gerai, tai čia va tokie įdomus stapimai. Tada... Geras stapimą aš mačiau kažkokį. Jeigu visus pasaulio žmonės sudėti į vieną vietą, užpilytum Vašingtono aikštę. Vilnių. Vašingtono. Nu taip, yra Vašingtonas. Aš, žinai, man kaip buvo kokie 10 metų, aš girdėjau, kad jeigu kinietis, kiekvienas kinietis nusimestų kepurę ant Lietuvos, būtų metro aukščio Lietuva. Kepurė. Kepurį sluoksnį. Užmėtė kepurė. Aš nebejoju, kad šiš. Užmėtė kepurė. Jau. Šiaip nemanau. Kiniečių milijardas antro. Kiek kepurės plotus yra maždaug? Diametras, nu, dėkime 20 centimetrų. Mes šiaip galim paskaičiuoti, kiek ir kiniečių, kiek ir kitais rakelių, kaip rusai vadina, kiek kepurės plotas. Nu, imam 2 miliardus. Nėra 2 miliardų. Pusantro yra. Pusantro, nu. Pusantro. Bet čia, aš abejoju, kad čia teisi, aš nemanau, kad visą Lietuvos plotą galėtum padengti kiniečių kepuriam. Kiniečiais galėtum? Kiniečiais negalėtum. Kiek yra rokai? 1,4 milijardų. Na, tai padaugink iš kepurės plotą ir išsiaiškink. O kepurės plotas yra koksai? 20 skersmo, taip? Skersmo. Kiek? Skersmo 2 centimetrų. Tai plotas yra pi r kvadratu. Tai spindulį daugint iš pi ir kvadratu. Ne? Tai 0,1 kvadratu yra 0,01 kart bleš, per sudėtingai. Gerai, ir pasiskaičiuokit patys. Komentarus parašykit, ar būtų metras, ar nebūtų. Dabar aš toliau dariau deep dive'ą ir mane įkalbėjo realiai visi faktai, kad yra multiverse, kad yra daug visatų ir tik tai šita viena, kurioje mes gyvenam, yra galima gyventi. Pavyzdžiui, ne? Bet čia pagal tikimybių teoriją. Bet gali tai būti. Dėl to, kad tokia plati tipo begalinė visą. Nu, va, žiūrėk, aš pat, pavyzdžiui, vienas faktas, ne? Jeigu elektronas arba jeigu elektronas arba protonas, atomai iš ko sudaryti, berniukai? Prisiminkim fiziką. Atomai? Protonai ir neutronai. Neutronų, elektronų. Jo, protonai ir neutronai yra brandalys, o elektronas pis aplink. Pis aplinkui. Begioj, bandai smest. Čioknut. Jo, bandai smest, karočia. Į vidurį. Jeigu jų didžiai, protono ir elektrono ir neutrono yra random, kokie susidarė, tokie susidarė. Bet keista tai, kad protonas ir neutronas yra vienodo dydžio. Jie branduolį yra ir jie yra vienodo dydžio. Tai jeigu bent 1% protonai arba elektronai būtų mažesni arba didesni, nebūtų įmanoma sudaryti jokios medžiagos iš jų. Ta prasme, atomai nesudarytų. Jeigu bent biški būtų, ai, jo, mažesnė arba didesnė. Tarkim, protonas arba elektronas būtų 1% didesnis arba mažesnis. Ką man su tą info daryti dabar?
Tai aš privesiu. Okay. Žodžia smėta, kad matter negalėtų susidaryti tiesiog, jeigu būtų protonas didesnis. Arba... Jokia medžiaga. Jo. Okay. Nes taip gavas, kad branduly yra šitie du dalykai ir jie yra vienodo dydžio, kažkodėl. Sutapim. O labai jokinga, čia greitai tokia interliudija. Gelminės brolis mažasis yra mokslininkas, fizikas, jisai stažavosi... Mažasis, tai čia nedvinys taip. Nedvinys, jo, mažasis. Tas kitas dvinys irgi mokslininkas yra, bet Harvard... Žodžiu, šalikų ir mokslininkų. Šalikų ir mokslininkų šeiminėlė. Tai brolis sveikinam su gimtadieniu, jis... Stažavosi, dirbo ir mokėsi jo Šveicarijoje prie šito dalelio greitintuvo. Dabar CERNO universitete, man atrodo, taip vadinasi. Ja. Dabar kažkur kitur, Vokietijai, Hamburgė irgi dirba prie projektų. Ir mes jį sveikinam su gimtainiu, klausim, nu kaip tavo diena. Ir jis labai labai greitai išneka. Gedas ir... Aš jums žinia apie čiurkšlios. Ir aš, žinai, kur lochas, nemokslininkų, skvirtai, čiurkšlės. Jo, žinai, kur vyną išgeri vyną. Jo, čia žiek, ištirk šitą čiurkšlę. Žinai. Tai... A jūs iš tikrųjų žinojat, kad visas mergas gali čiurkti. Čiurkti ne namo, tai aš priklausom. Nešlapimas, nešlapimas. Ja. Žodžiu, jis dabar dirba su skvirtais ir čiurkšlėm, man atrodo, šitų neutronų. Su bozonais, ne? Jo, jo, jo. Bozonas, kuris realiai lemia daikto masę. Aha. Jeigu kurį šita, visai nesiniai atrado. Jo, jeigu šita dalelė būtų lengvesnė, irgi, nors truputį, visata visai... Va taip. Yra mokslininkų, kurie mano, kad bet kurią sekundę gali visatą tiesiog... Tai va taip susitraukti. Laukiu. Nepajausim. Ne. Tu nesuprasi. Sen nespėsi SMS'ą iš tikrųjų. Neišgirsi, kad... Neišgirsi. Bet jeigu žemė... Toli kažkur atėjo. Žemė sustoto... Ne lėktuvus atskrendantis, tiesiog bus... Geras. Taip. Taip, visam kosmose temperatūra yra vienoda. Nice. Įsivaizduok, koks yra didžio kosmosas ir skirtumai temperatūros yra 0,001 laipsnio. Tai visur taip pat šalta, tai buvo? Ja. Ar šilta? Kokia yra kosmos? Kokia yra temperatūra pagal Celsijų kosmose? Jau... Minus ten, man atrodo, 207 ar 300, kažkas jau tokio. Jau kirtus, ane, tas visas stratus. Tai visoj vis paim, blėt, tolimiausius taškus, skirsis 0,001 laipsnio. Ir nereikia, blėt, jokių aparačiukų, jokių kaip radiatorių, blėt. Čia įdomu. Tada... Bet tai čia normalu. Sakai, kodėl? Nu, kodėl? Kodėl negali vienur šilčiau biškį? O kodėl turėtų būti? Nu, saulės, žvaigždės, nykštukės. Ne, saulė, matai, kad angelė atsispindė. Mokslinio faktą prisipisinėsi. Tai aš galiu, blėt, savo tada sudarinėti lentelį. Kodėl? Sakiai dėvė klausyti. Žemė. Tai man iškilo klausimą. Yra žemė. An kiek temperatūra skiriasi žemėj? Taip. Mažam dalyke, ne? Seni, bet mieste. Visatai, mieste, blėt, Vilniuj gali būti vienur šilčiau. Yra šilčiau negu prie Vilnia. Sen, dabar jau. Apie metrų. Japonijoje. Ketvirtam aukštį Japonijai ir šilčiau negu iš vis šiame. Vakaras dabar. Na, jo. Kodėl? Jo. Jo. O visatai naktis visada. Visada. Ir ką? Na, jo, naktis. Ah, sebin, šiuliu. Matai, fanahai. Gerai. Mitus sugriautas. Sėdi du minutai. Graunu, mano. O ką aš keistu? Šalt ir šalt. Gerai. Na, daugiau duok faktų. Daugiau duok. Šalt, nes niekur neatsispindės. Šiluma. Gerai. Na. Amžius visatas neįdomu, matau. Įdomu, įdomu. Viskas skaitė. Sutapimas irgi kažkoks. Tik tai, kad gyvybė iš vis galėjo atsirasti, tik mes visatą yra maždaug beveik 14 metų. Nors ir dabar. Milijardo, ne? Dabar, jo. Aš šitą per podcast sakiau, ar ne, kad dabar jau mokslininkai pradeda galvoti, kad senesnė yra visata. Vien tai, kad mes matom po 13,8 milijardo į visas pusės, nereiškia, kad atsirado visata prieš tiklą. Gali būt, kad tiesiog šviesa išsitempia ant tiek, kad tu jos nebepamatysi. Visos lėris tas. Jo, tas infraredas, jo, išsitempia dar labiau ir gali būt, kad daug seniau visą tas skūrė. Nes atranda dabar su James Webb'u galaktikas, kurios susidarė tipo po kelių šimtų milijonų tokio dydžio, kad jos nu, negali būt, kad per kelių šimtus milijonų metų nuo visatos skūrimo tokios jau didelės buvo.
Tai jau bando, kurva jau... Čia, tai mes pakraštys esam. Čia kaip su dievu, žinai, jau biškiai atsirado faktų, ai reikia dabar, ne, dievo keliai nežinome. Dievas, bet nu, tai čia, čia Biblija tik interpretacija. Taip. Tu paprasti. Tada dar vienas toms, vanduo vienintelė medžiaga, kuri, kaip čia pasakyt, kietėdama darosi mažiau dens. Nes visas medžiagos su šiluma plečiasi, su šalčiu traukiasi. Vanduo, vienintelė medžiaga, kuri atvirkščiai daro. Šalą, šaldama plečiasi. Jo, nes ledas yra lengvesnis už vandenį. Mm-hmm. Ir šitas faktas leido gyvybį realiai atsiras, nes jeigu vandenį, kur susidarė gyvybę, jeigu ledas būtų sunkesnis, jis susidarytų viršui ir jis kesdamas... Spaustų, viską. Jo, ir gyvybę negalėtų susidaryti. Visiškai spaustų, spaustų. Kur ešeris, kurva, ešeris. Ešeris, nakų jūs skrėt. Na, įsivaizduok, ne? Tai mėsmalė, mėsmalė. Iškia milijonų metų, ne? Ešeris, kurva. Užšalą ešerys susiformavo viso žiemą na ešerį prispaudė. Va toks ešerys, nako, jau kojas. Ešeriuks jau vėkėtės ieškai. Pas ešerį kojas lenda, jau jis ant krantą nori lipti. Žiūri, jis paužiu kūro. Paužiu kūro. Reikia šorą, tako yra. Kūro mentai, blė. Čia tas ledis kūros paužiu, nako. Man čia kurva vos kojas nedyksta, jie čia kuros paukia. Jeigu vanduo nebūtų toks išskirtinis, nebūtų gyvybės. Jeigu nu, bent jau tokios gyvybės. Toks išskirtinis šitam podcast, nebūtų gyvybės, blėt. Kur atės, kaip mūsų podcast'o ledus. Kuo labiau šaltų, tuo labiau plėties. Su žiemą. Jo vasarą, blėt, tik skurva yra. Taip, ir gerai, dabar paskutinis faktas, kuris įdomiau, kuris filosofiškai turėtų įrodyti, kad yra multiverse, ne? Nors jokių fizinių įrodymų nėra. Atsimenat, kur tą bowlingo palyginimą daviau? Tai žodžiu, kai visata sprogo Big Bang'e, buvo du rodmenys, ne? Greitis sprogimo, jėga, ir kiek yra medžiagos visame tame, ne? Taip, užtaisas ir sprogimo jėga. Visata realiai galėjo trim būdais... Tai galėjo tas... Sprogimas įvykti? Jo, trim būdais. Nu, ta prasme, kas po to yra. Galėjo būti sprogimas didesnis už negu kad yra medžiagos ir tada visata išsikreiptų į pozityvą, ta prasme, kaip rutulys darytas. Jeigu medžiagos būtų daugiau negu sprogimo jėga, jinai į save, nu kaip arklio balnas, ane? Taip valengta būtų, tipo. Bet ant kiek sutapimo dėka, ar čia nežinau, kaip taip paaiškint, medžiagos ir sprogimo jėga buvo ant tiek vienoda, kad visa tai yra flat. Prasme, absoliučiai neišsilenkusi. Ta prasme, čia yra tokia kosmiškai maža tikimybė, kad tai yra, nu, negali būti tik sutapimas. Tarkim, tu sugalvotum skaičių nuo 1 iki milijardo ir tu sugalvotum ir vat, kad jie sutaptų tie skaičiai. Mhm. Čia tikimybė ta pati skaičiau, kad kaip išmest peštuką ir nusileistų ir sustotų. Gerai, rolk. Nuo 1 iki milijardo. Jo, davai, pabandykit. Skaičių. Palauk. Užrašyk. Ir parodykit. Bet negalit žiūrėti vien su kitą. Bus, bet ne vien ženklį, davai. Gerai. Davai. Ne vien ženklį. Užrašykit. Ir dabar parodykit. Užrašy, Rolk, kalkuliatorį turi. Taip. Ar išsitrini iš kart, kai tik telefoną gavai išsitrini? Nu, sakyk. Parodykit. Abudu, sakom. Parodykit viens kitam. 2, 3. Oi, ne. Parodykit. Mano 1, 2, 3, 4, 5. Rolkas. Visi kodai mano. Pas tave 9, 6, tai. Matai, kiek skiriat. Tai žodžiu. Dabar, ką iš to galima, kokį išvadą galima iš to padaryti, ne? Seni, šeši, tris kart po šeši. Tai čia koks sutapimas, kad mes skirtingus skaičius. Bam! Ja, jeigu... Bet jeigu jo sudėjus, seni, gaunasi miliardas. Nesigaus, ne. Nesigaus. Ja. Jeigu, sprogimo jėga būtų nors čiučiu didesnė, per didelį atstumą susidarytų tarp atomų ir nesusidarytų absoliučiai jokio matter. Okay. Jeigu... Bet medžiagas būtų daugiau negu kad buvo, visata grįžtų į save, nes tipo crunchintų viskas. Tai yra vienintelė sąlyga susidaryti gyvybę ir iš vis, bet kokiai matter, jeigu yra lygu, nu vat taip kaip yra dabar. Dėl to, pabaigsiu,
dėl to mokslininkai tai grindžia, kad tai yra įrodymas, kad yra daug multiverse ir tik šitam vieninteliam variante gali užsimėgs gyvybę. Čia tas pats, čia jau mano pavyzdys sugalvotas, kad jeigu tau reiktų, pavyzdžiui, atkartot Jamie Oliverio receptą, ne? Mhm. Net jeigu tu žinotum receptą, tu jo iš pirmo kart niekaip neatkartot, nes tu nežinotum, kiek druskos reikia, kiek ten, tarkim, mėsą pakepti reikia, ne, kiek prieskonių reikia. Tu tik tai darydamas, jeigu turėtum neribotą skaičių bandymų, tu kažkada vieną kartą padarytum teisingai, ne? Jeigu iki atomo tikslumų druską, pavyzdžiui, reiktų apskaičiuoti. Tai jeigu, tarkim, darytum ten milijardą kartų, galbūt kažkur vieną. Tai dėl to mokslininkai galvoja, kad yra visos visatos failed ir mes gyvenam vienintelį visatą, kurioje galima gyventi. Reiškia, tai nes būtent susidarė, nereiškia. Nereiškia kaip tik, kad gyvybė turėtų būti bandant, nes mes tipo, gyvenam visatai, kur gyvybė yra galima apskritai. Nes kitos visatos arba iškart susitraukia, arba ten tik jo tuštumą liko. Bet tai čia galima ir tada simuliacijos teorija pasitvirtina, ne? Kad mes esam eksperimentas. Variantas. Gali būt, kad tai sukurta, nu, tipo, taip jo. Tobulai sukurta viskas. Pažiūrėk, kiek sutapimų aš išvardinau, jų yra dar daugiau. Nu, ta prasme, aš tik tuos, kuriuos mano smegenys išneša, jum paaiškint. Mhm. Bet tas, kas sukūrė simuliaciją, jie gyvena irgi kažkoje visatoje. Mm. Kaip, tada, žinai, gali eiti atgal ir atgal. Jūtų būtų, kaip jų visatoje susikūrė. 9-metis vaikas senį mokyklos projektą daro. Yeah. Nu, mes esam jo 9-mečio vaikų. Visatas padaryti, kad man biškį nugarą neskaudė. Klausyk, bet tai esmė tokia, kad visas mūsų visas kosmosas taip, kaip yra stovinčios. Jis yra idealiai. Ar judantis kažkur. Ne, jisai visą laik plečiasi, bet pakankamai yra medžiagos, kad jisai, nes pavyzdžiui, atstumai tarp galaktikų tolsta, viskas tolsta vienas nuo kito. Bet, pavyzdžiui, galaktika ar Saulės sistema pakankamai turi gravitacijos, kad išlaikyti savo formą. Kaip aš turiu pagrindimą. Pavyzdžiui, atstumai didėja, ne? Tolsta. Boltas prieš metus 6 eurų kainavo. Dabar tas pats atstums 8 eurų kainuo. Tau atrodo, niekas nepasikė. Miestas plečiasi. Semi, kainas kyl, porcijos tas pačias. Tas pačias. Mažėja. Porcijos mažėja, kainas didėja. Kaila kyl. Paaiškiai šitą, kaip čia sutapimus, blėt, man paaiškiai. Darbo daugėjo, o alga mažėjo. Kaip mažiau dirbti, kas nori, mažėja, kas nori dirbti. Žmonės plečiasi. Seni, jie kristė su penktadieniais, jie dirbti norės. Čia tie, kurie mum pensijas mokės. Na, gražu, Alvai. Tai va, man įdomu buvo. Įdomu. Aš dar mačiau vieną teoriją, kad visos planetos iš tikrųjų yra skrėjantis tipo momentas ir kad masė jų išlaužė tipo kosmoso taip dėl to, kad... Jo, tai čia speista. Gravitacijos realiai nėra tokio dalyko. Gravitacija yra tik dėl to, kad kūnai išlenkia erdvę ir ta išlenkta erdvė, nu kaip išlenktas stalas. Padėtum čia rutuliuką ir jis judėtų... Va taip va, bavai. Jo, jeigu čia būtų įdubima, jisai rutuliukas va taip va ir varytų visą laiką. Nu bet čia Einstein, čia prieš 100 metų už šitą... Ir be to, tipo, kad dar papildomai visą tai juda, skrėja vienu metu. Jo. Jo. Tai, man dabar jaučiuos kaip mokyklai, žinai, kur profesorius papasakojo kažkokią įdomią. Ar turit klausimą? Ja. Ir galvoju, kad viską, man atrodo, paaiškinti. Pagalvoju. Man atrodo, viską. O, tai testuką padarė. O jeigu įmestum kamuolį iš kosmosą, išmestum ir kurs nuskristų? Geras klausimas. Geras klausimas. Bandu paaiškinti. Nenuri nupešę. Ir tu, blėt, o liko minutė iki pertrauko. Tai čia lygiai tas pats. Aš bereikalau uždavau. Nes gulėjom išėjimą. Eisim į pertrauką su paaiškinimu. Ar turit laiko vaikai? Nes dabar ilgai pertrauka dabar bus. Jo, tai... Blėt, kaip man iš tikro, kaip ir įsimeni mokytojus, kurie iš tikro jaučiu kažkada turėjo užsivedimą savo dalykų, žinai. Ir ateina naujas mokytojas, blėt, aš jiem viską apie fiziką paaiškins. Blėt, fizika toks įdomus. Pakeisiu pasaulį, senim. Fizika jų nuo atomo iki visatos, iki visų veiksmų, atoveiksmių, karočių, viską galim paaiškinti su fizika. Nu, daug ką galim paaiškinti. Ir dabar aš tiem devintokam viską ir paaiškinti. Vaikai, jūs norėtumėt vulkaną uždegti? Ar aš jums... Kad moktų, žinokit, aš tai tik noriu teigiamą, kad man rašytumėt.
Gerai, nu supratau, blėt. Ir tu aiškini, užsidėk, va dabar su tokiu užsidėgimu, kai aš paaiškini ir sėdi visi, žinai, tiesiog. Jo. Galime eiti jau. Sausiniam, pavyzdžiui. Ar jis nori tai, ne? Ar norit, šiaip kas norit, galit, kaip? Šiaip kas norit, galit pasilikti, aš per pertrauką pabaigsiu aiškinti. Aš jau drobinį maišelį deduosiu. Ir vieną lieka ta dešimtukininkė, kuriai neįdom, bet tai pagal papildomą pažymą. Mokytoja namų darbų neužduosi. Ja. Pamiršot užduot namų darbus mokytoja. Fainai, įdomi. Ilgai rašiai iš šitam. Blema, čia iš daug kur reikėjo surinkti, nes nebuvo vienoje vietoj. Tai saugokitis, proto temzas, saugokitis. Mes čia kur mosklininkų, nahui. Bet tai kur aš tiek rašiau ir tai sunku papasakyti. Nu, žinokit, va čia yra, mes dabar apsižiūrinėjom visus produktus, tai čia yra grinai mūsų amžiaus dalykėliai. Pasigaminom, jo. Jau atėjo tas laikas, kai ateina ruduo, ateina tie metai, ateina biški protas. Arbatą tiesiog žiūrėtų. Kai lyja. Va, kai bus senas, 40 metų. Kaip aš. Darbus padaręs. Man gerai, kad aš dar turi 2 metus, 4. Kiek tu, 3 metais už mane tik vyresnis? Aš tom ketvirtu aš esu. Nu, tai va. Jaunas dar. Jaunas labai. Man visi duoda 3-1. Vaiks. O tas arbačiukės, kai geriu, tai iš jūsų. Gerai, o ką mes čia turim šiandien sąlygą? Iš tikrųjų, aš tai pasakysiu. Labai... Mes kalbėjom nemažai šiandien apie gamtą, apie kosmosą, apie dar kažką. Ir čia kosmosas kokia gera gamta. Esmė tokia, kad... Kosmosas kokia gera gamta. Taip. Čia yra sudėti tie visi... Pas mūsų žolinėlis. Žolinėlis, partneris, mūsų draugas, tai yra ekspertai, kurie žino, kas prie ko yra mūsų gamtoje. Ir iš to padaro įvairiausius produktėlius. Tai čia, pavyzdžiui, yra žolinėlių arbatėlės. Su žemogi. Pačias skaniausia šis žolinėlis. Taip, žolelių, vasaros skonis toksai, žinai. Mano vaikų žemoginė mėgstamiausia. Paskui, jeigu jaučiate, kad truputėlį kažkas peršalimas yra, jie turi irgi specialią arbatą su šalus. Kai kojytės trupučiuką nušalą. Toliau jaučiat, aš, pavyzdžiui, tokią arbatėlę su vieną kartą senai, kai gyvenau Santariškėse, kaimynė išnešęs. Jo. Atėjo skaminai duris man, žinai, kažko pyksta, nervuojasi. Aš jai, bam, nuo nervo arbatėlę ir išnešiau. Paskui yra, va, relaksacinė arbatėlė su kanapių lapeliais. O, kokia gera ananasinė šitą arbatėlė. Su gliušiais. Vyrams. Šitą. Vyrams? Vyrams yra. Čia šlapimui, prostatui. Čia visai visam aparatui. Visam vyriškam aparatui. Žinot, kas mano dėmesį labiausiai atkreipė. Aš prie savę susidėliau. Nagi. Yra koncentratai, 4, vat skirtingom arbatom pasidaryt. Viskas šiau, bet nebūtų arbatom, gali šiaip atsigert pasidaryti. Ne, arba karšta, arba šaltai gali padaryti. Čia yra koncentratas, tarkim, bet pavyzdys svarainiai, šaltalankiai, spangolės ir imbieras ir citrina. Imbieras, citrina. Žodžiu, visas šitas arbatas esat šiaip gėrė, ne? Ja, aišku. Mačiutė padarydavo, ar ten dar kažkas. Šaltala, tai iš šito buteliuko galima pasidaryti 5 litrus gėrimo. 5? Tai arbatos, jo. Tai realiai reikia maišyti 1/10, nes čia yra apie pusę litro. Tai keliai į vandenį. Jis tik linėlą. Visi kokia gerumo stiprumo koncentratas iš vaisių ir uogų padarytas. 1/10 sumaišė ir gaunat vieną korką. Kiek visko vieną čia yra. Kamštelį bus per mažai dasipilsi. Supranti, kad čia labai daug visko vidu yra natūraliai sudėta, matai? Bainu, aš tai šiaip pagrebiu šaltalankį. Man šaltalankį yra kažkokia... Jūs imkit viską, ko jums reikia. Citrino arbatos koncentratas. Man šaltalankių skonis yra labai intensyvus, labai išraiškingas ir ryškus. Kai kuriems jisai primena medikamentus ar dar kažką dėl jo tokio charakterio ryškaus, bet man šaltalankiai irgi. Aš mėgstu per pasivaikščiamą. Labai, labai gerai. Man su pasivaikščiamą asociuojasi. Žiūrėkit, Hebrelė, bet aš turiu tikrai labai svarbų dalyką, prie savęs pasidės. Tai yra maisto papildai milteliais ir tai yra linų sėmenis, tai yra kanapių baltymai, čia mes turime balkšvųjų gysločio luobelės ir margainių sėklas. Visi šitie dalykėliai, po vieną šaukštą, po šaukščiuką, aš jums nemeluoju, tikrai. Skrandininkams, žarnynininkams, visokiems, kam detoksikuotis reikia. Jeigu nesat robotas, jo. Jums reikia šito dalyko. Svarbiausia, aišku, yra poilsis, maistas, geras veikas gyvenimo būdas, bet kartais mes viso to nespėjom, todėl papildyti savo mytybą šitais nuostabiais dalykais. Linų sėmenis, tai yra visiems skrandininkams. Kanapių baltymai, šiaip yra daug baltymo, labai patogu vartoti, kam jie dar yra 100% produktas,
apie sėklų, naudinga aktyviai sportuojantiems žmonėms, nu čia papildas. Tada tie, kas turi problemų su cholesteroliu, kaip aš, irgi palaikyti normaliai cholesterolio funkcijai. Tai labai svarbu yra. Tie, kas turite, norite detoksikuoti savo organizmą, irgi yra šitie papildai. Čia po vieną šaukščiuką, ar ant košės, ar į kokteilius, arba šiaip į burnelę. Mes tau sudėjom, kas tau labiausiai reikia. Vyrams arba žemogėlės. Žemogėlio ir linų. Gerai. Draugai, viską galite įsigyti onelife.lt svetainėje arba prekybos centruose. Pasižiūrėkit, labai paprasta rasti. Yra didžiuliai gražus aprašymai apie viską konkrečiai. Man vyrams. Yeah. Taip? Man reikia. Ne, ne dėl to man. Nes da, gelminė senė. Gelminė vaiko nori, man atrodo. Reik. Visi Reik. Nori čia. Visom duos. Veselių vaikų. O man leis, galiu aš blėt bent arbatus ir amėti cigaretą. Rolinėlė. Na. Keturios. Trys, dvi, viena. Eteris. Sveiki sugrįžę po pertraukos. Šią negyvame eteryje podcastas vėl te patys ir mes turime laišką. Sugrįžom su laišku. Laiško pavadinimas yra Tarnai. Galdakas į Jankevičius epizodą, kur pašnekėjom. Klausit ar man, kaip vadinas tas serialas? Downton Abbey vadinas serialas. Downton Abbey. Baiginėjom žiūrėti jau šeštam sezone. Verta? Biškį jau pradėjo, žinai, kai vienam pastate visus vyksta, jau šeštą sezoną biškį jau turi mirti, jau pradėti mirti, jau tada vaikai negimti, žinai, toks, kur jau žudytis reikia, išlaikyti, jau ten vien tik apkalbom. O ką Jankis šnekėjo apie tarnus, kad norėtų turėti tarnų? Kad namuose jisai tarna savo žmoną. Kad yra... kad daug kas ir taip turi. Tik tai mes negyvenam. Tik ne mes. Jau tokį gyvenimą gyvenu, kur nežinau, kad dar tarnai yra populiarus dalykas. Bet tarnai gal apibrėžimas netinkamas šiuolaikiniams laikams. Personalas? Dabar personalu vadina visi. Ja. O kai gerai, kai dabar šiuolaikiniai tarnai chatoje, ne, gyveni dvarelį tokiam, esi priestatą pastatęs tarnam, koks dabar ryšys? Esat buvo chatoje, kas tarnus turi? Esu. Kas turi kieme namą personalui. Nesakyk, kas, kaip tas viskas vyksta su tarnais, tas visas bendravimas kažkoks. Ar jie visiškai kaip vaiduokliai, tipo, tu juos... Kaip vaiduokliai. Mes tada, kai buvom svečiuose pa žmonės, tai jie paklausė, kokieno čia namas. Čia žmogeliukai gyvena. Mhm. Žmogeliukai. Tai matyt, jiems sklypė išskyrė pastatą. Bet jie ten ir gyvena, ir miega. Jie ten gyvena, miega, ten jų gyvenimas vyksta, tam pačiam kieme, tam pačiam sklype, gal kitas įvažiavimas, žinai, truputėlį, kaip ir prie dvarų būdavo toksai pastatas personalui, ir ten jų asmeninis gyvenimas vyksta, bet jų kaip full time darbas yra tvarkyti tavo aplinką, namų ruošos darbus, ten maistą gaminti, you name it. O vakarienę turėjot pas to žmonės? Turėjom, bet kai svečių atvažiuoja, tie žmonės jau neina. Neturi o tie neservino, tipo maistą? Ne, netokiam levelį. Daugiau yra ūkio žolė nupjaut, žolė, baseinas, gyvūnai, jo. Jaučiu patarinę. O tai kas maistą daro? Šefas ar jie... Manau, tą kartą darėm pats maistą, bet aš manau, kad jeigu reikia... Agurką taip pjovė? kaip Kendall ar Kylie, ar Kendall jūs, jo, aš nežinau, kuris vyrus, kuri moteris iš tikrųjų. Jo, bet čia buvo labai seniai mes buvom svečiuose pas to žmonės prieš kokio 10-12 metų gal 10, jo, dar ciciliukas nebuvo tai dabar jau daugiau tarnų bus arba nebe, gal žinai, pasikeitė statusas arba taip, arba ne Montelė taip ir taip ir ne. Taip ir ne, gali būti. Tai ar jūs norėtumėte turėti personalo namuose? Aš toliau žiūriu ir man kuo toliau tu atrodo geresnė idėja. Aš dabar suprantu, kodėl tą šefę iš Afrikos norėjo. Žinai, ką mes pervertinam, kad mes... Savo galimybės. Žmonės pervertina, kad oi, aš čia moku tokį ir tokį dalyką padaryti, vat aš pats apsirengiu. Koks skirtumas? Koks čia pasiekim? Koks čia pasiekim pačiam apsirengti? Ar ne geriau, kai tave aprengia? Prieina senį. Wow. Jo, per Kardashians. Agurką nemoka atpjauti, nenormaliai. O jinai milijardą turi. Aš iškeišiu milijardą į tai, kad aš nemokėčiau agurkos supjausti, pavyzdžiui. Kiek žmonių tau reikėtų namie tokio ir kokius darbus? Dabar būte tam vienam? Vieną užtektų.
aptvarkyti biškį viską ir valgyti. Matai, kalpiniai, palimas, plovimas, indai. Ir girdžiu. Ir maisto. Kiek mylų per dieną? Vienas, trys, du. Pusryčius aš galiu pats susiorganizuoti. Vaisiai, uogos, buterbrodą, fruit loopsai. Pietus ar vakarienė būtų faina, kad jau, būtų žinai, kad nereiktų kvaršinti galvoti. Aš galvoju, man... Grįžti po darbo, pavarkyti. Aš nuočiau, bent vakarienė, kad būtų susidovę, grįžti namo ir kad nepradėtum nesąmonių pradėti valgyti. Pažiūrėk, kur atsidarinėjai šalituo prieš gamindamas jau tu sūrį, dešros, čia sumuštinuką, tada darai įsivalgyti vėl kažką algai. Grįžai, alkanas, bam, suvalgiai salotų kažkokį ten kalną jo. Ir viskas. Ir balti. Vandenį gerai. Ir balti. Nu, ten su tūnu, tarkim. Žinai, kad senoviai. Tai čia dar, man atrodo, mano mačiutės laikais moteris vyram valgyt gamindavo. Kaip? Jo, kaip? Aš vos, ką prasme, kada? Aš vos neapsišikau. Kad palapanojau, papasakau daugiau, kaip senoviai būdavo. Vyras, kokie pasaulį vyras grįžtų namo, padarbo ir ne tą, blėt, rūškaną veidą randa, jo, ne? Pagaminta. Kur guliant sofas, blėt, kaip aš pavargu šiandien. O valgyt jam ir. Ne, jo, kaip? Nebūdavo. Aš tau, blėt, atvičiajame. Blėt, žinok, visatus šiandien pirmai kažkai. Apie planetas, ką sakai, tikiu. Jo. Čia, ką pasakojai, ne, netik. Aš tau močiutį galiu paskambinti. Mes galime. Atvirimo biliaką jinai? Ne, paprasta turi. Gerai, aš tai norėčiau, kad mano namuose būtų žmogus, kuris kiekvieną dieną prižiūri tvarką, skalbinius užstato skalbt, ištraukia, išlygina, sudeda į krūvelę. Ir padaro vieną maistą, tai yra vakarienė. Tai kad būtų salotos kažkokios... Bet vakarienė labai neišradingas, sakyčiau, mils, nes vakarienė reik valgyti baltymus ir daržovę. Tai ką, mėsos pakeps bet ir daržovę. Bet tu kol pats skrandi, daraisi. Yra, vat, gerai, lančią, kad padarytų, visą išėjimus. Lančią, gali sveikiai sakyti, bet vakarienė, supranti, tas, pas mane, pavyzdžiui, būna tas kažkoks tai iš nemastantis valgymas, kaip čia, negalvotas valgymas, žinai, būna. Blek, grebiu, ai, ką čia salotas pjaustysiu. Inertinis. Inertinis, ką čia salotas pjaustysiu, pasimsiu tas, kas yra, žinai. Ir vakarieniai. Gailiuosi jo. Jo. Mes vakar grįžom iš pardės, prisipirkom, nu, blėt būna į pardę, nu, kuo didesnė parduoja, to daugiau visko nusipirkti. Kol kanestis naini. Nu, varai į kokią mažutę tenai, kur ten tik tai gėrimai ir sumuštiniai trikai. Tai bomžai pridavėjai. Nuvarėm į Akropolio M. Aš 108 eurų karočių visą vežimą prisimenu. Ir toks, kur grįžom, ir jau, blėt, pusė 10, jau nebegaminsi kažko, ir pradėjom, karočių, sūriai, šitą tavo trumų dešrą, karočių, pradėjom, jo, aš silkės su bulvėm išstraukiu, pradėjom, ir tokį prisigami, žodžiu, aise valgo sūrį su figom, aš silkės su bulvėm ir agurkais, tada apsikeitėm, žinai, nes man jos patiko, jei mano patiko. Tada desertą. Jo, jo. Aš jau užstrigu. Šiam, net kosti, kažkai. Nita gerklė. Nu, aišku, gerai, apie tarnus, ne, skaitėm. Sveiki, viena iš 161 podcasto temų buvo tarnai. Nejuokauju, bet teko tai patirti. Pagalvau, galbūt įdomu ir jums. Su vyru gavome pasiūlymą padirbėti Nicoje, aukščiausiame Ezės taške. Esu buvęs toj pilį. Vyra šefo vaidmenyje, o aš padavėjos padėjėjos pozicijoje. Padavėjos padėjėjos? Va čia jau yra... Assistant waiters. Hierarchija. Kaip padavėja, jo. Turi... Ir padėjėja. Runneris vadina. Kariniauskas asistuoja. Jo. Su devyniais rezultatai. Ne, dėl to, kad tu kalbos nemoki. Taip, priema užsakymus mano profesionalas, o tu tiesiog sudėsiu. Aš galiu išvardinti šiaip, kokia turi būti angliškai. Yra butleris, pagrindinis, kuris organizuoja visą tą darbą. Butelius darinėja. Yra footmenai, kurie nešiuoja dalykus, atneša maistą prie stalo. Čia iš Downton Abbey, ką iš... Runner, footman. Footmanai, jo. Tada yra housemaids, kurios tvarko, kol jie valgo, jos tvarko kambarį, kol jie kažkur išvykia, tai housemaids. Pakloja lovą. Ir yra tada virtuvės visas stafas. O virtuvės stafas servina ir tarnam, ir nice. Normaliam.
Ne, ponam. Aš būčiau taip pasakęs. Normaliem. Aš galiu šitą, nes aš tris metus... Papra žmogus, tai aš jau kur. Užstarnau kartais pamės tokį kelią. Keturis, penktas sezonas jau. Gerai, vyras šefo vaidmenyje, o aš padavėjęs padėjęs pozicijoje. Kosmosas. Jaučiausi lyg gyvenčiau meksikietiškame seriale. Bosas buvo vienas iš turtingiausių planetos žmonių. Įėjo į dešimtuką. Kadangi buvo rusas, savo milijonus kainuojančią žemę buvo bulvėm apsėjęs. Bet ne apie tai čia. Kaip Karleris minėjo, kad nėra privatumo, tai ten tiesiog rūmai. Didžiulė vila, kurios sienos didžiausio storio. Beje, viduje ir VIP kino teatro salė buvo įrengta. Ir skalbykla prilykstanti viešbučiai. Kambariniai teka išskalbtus rūbus visiems įspintas dėlioti pagal vaivorykštės spalvas. Vieni tarnai gyveno viloje. O jeigu tavo juodas mėgstinis arba baltas kelnis? Tai vaivorykštės dalykas. Pas mane vaivorykštės spalvas būtų nuo balto iki juodo ir pilkų atspalvį skirtingi. Ir du mėlyni rūbai. Mėgstinį. Juodi dėl... Bet ar mane sen. Pizda, žinok, jaunina, debesėlių metu. Mano akis, pažiūrėkite, ar mano akis nemėlynesnės dabar. Daug. Ir iš šiaip jaunesnės atrodo. Jo. Tesk. Tarnai, kaip... Mėlina mano, gerai, teskite. Mano mėlina yra spalva, žinok. Mėlina ir nešiot. Taip, taip. Tai va, kino teatro salė buvo įrengta ir skalbykla prilikstanti viešbučiai. Kambariniai teko išskalbtus rūbus visiems, va, sudėlioti. Viskas buvo kaip seriale. Vieni tarnai gyveno viloje, kiti atskirame namuke. Viskas buvo kaip seriale. Futbolo, krepšinio, sraigtasparnio aikštės, teniso kortas ir viskas, apie ką tik pasvajoti galima tavo kieme. Mano sraigtasparnio aikštė būtų gerimo. Aš padaryčiau, kur vyktų vakarėlį sraigtasparnio. Pakilimo, nusileidimo takas. Darai jis kažką. Ble! Nah, blėt, viską ištaršiu. Atskrydžius, patleris. Gerai. Žinoma, vaidino prieš draugus jis labai. O iš tikrųjų, nei vaikas jiems rūpėjo, nei kas kitas. Va, vaikas krystė, pigiausia. Paliko man savo vaiką 5 minutes pažiūrėti. Tai jis gigantiška buliaus skulptūra ant savęs užsimetė. Galvojau jau šiek... Kaip tu vaikas žiūrė? Prastas prižiūrėjimas, blėt, jeigu per 5 minutes buliaus. Jeigu jiem vaikas nerūpė, o tau jau čia dabar rūpė, tai kaip tu čia vaiką prižiūrėjai? Galvojau... Dėl to ir atleido, ne? Jau, vaikas mirė. Po to išdirbu 5 dienas dar. Vaikas mirė. Vaikas ligoninį mirė 5 dieną. Galvojau, jau šikna man bus, kai jie grįš. Bet mama pasakė, kad pats prisižaidė. Prisikviesdavo svečių, valgėdavo cukinijų blinelius, o serviruot stalą reikėdavo maksimaliai. Lankstyti iš servetėlių rožės, laivelius ir likusias nesąmonės. Ką jie čia pasakoja? Cukinijų blinai ir vaikas. Cukinijų blinai, vaikai ant savęs užsimetinėja šitas krepšinio teniso aikštelės. Tai kur šis sabuklai? Grapeldoris. No, taip. Bet tai buvai vieną dieną, o čia gyveno žmogus. Gyveno. Ten irgi taip žmonės gyveno, tai aš kaip jinai svečiuosis buvau. Pas žmogų buvai. No. Ne vestuvis vedai. Ne. Vaikų stovyklą rengė, 1000 eurų savaitėj kainavo. Tai tam dvare? Nu, tu tiek kainuoja. Bet tiek kainuoja stovyklas. Tu esi 10 turtingiausias žmogus pasaulyje ir tu dar bandai iš chatos išdirbti. Manau, čia nuo gal 10 kažkas. Airbnb nuomoja šiaip dar vieną kambarį. 400 eurų vienas kambarį. Su patalinė. Galiu paskaityti kitą sakinį. Nebe pertraukinimą. Vaikų stovyklą rengė. 1000 eurų savaitėj kainavo. Monako vaikai ją lankė. Dauguma iš jų buvo protiškai atsilikę pagal amžiaus raidą. Nesu medikė, bet tas buvo plika akimi matoma. Jau matau, kas ten važiavo. Tenai tas... Vaikai... Išėjo iš proto nuo bagotumo. Tai jeigu pilna vaikų, tai žinai, ten jie nesimoko. Tie visi turčių vaikai, žinokit, visi durneliai yra. Kiti ir 9 metų nemokėjo normaliai vaikščiot. Krito visą laiką einant į žygį. Kiti vos prakalbėdavo. Jo. Visi turėjo auklės ir jie pasakodavo man, kaip jie gyvena Monake. Kiek jie turi pinigų ir kaip jiems trūksta tėvų. Nes visą laiką praleidžia su auklė. Moralas, kad pinigai gadina žmogų taip, jog savo puikybę pamiršta net savo vaikus, o apsikabina ir užkalbina jį tik prie svečius, kad pasirodyti, kokie puikus tėveliai yra. Tai va,
Patirtis tikrai neįkainojama. Aptarnavimo srityje nebebijau daugiau nieko aptarnauti, kadangi dirbau pas vieną iš turtingiausių pasaulio žmonių. Va. Tai tiek, sėkmės jums kūrybą. Ačiū, fainai. Dom, gail, kaip įdomu vyrui sekasi. Parašyt, kaip tas viskas. Gyvenimas vyksta, kasdienybės. Santykiai, kada naini, megot, atsikeli. Rėkdavo, nerėkdavo, žemindavo. Ar daužydavosi jo. Kur koksą laikė jo. Įdomu. Ar reikėdavo daryti lainus, ar nereikėdavo, ar pats pasidaryti. Pusryčiam. Čia jau mano darbas. Ne, ja. Šiandien jau padirbo. Kaip snubdogui, ten kažkas sukdavo gidžiojantis, tai kas čia dabar negali čia pašaflinti. Jo. Gerai, yra koks nors dalykas, kuriam norėtumėt atskirą žmogų turėti? Jo, skalbiniams. Dviratį ten. Vakarieniams. Vakarieniams. Skalbiniams. Salotų masterį, kad kiekvieną dieną kad 365 salotų receptus mokėtų. Blet, jo, va čia yra labai, kad mokėtų daryti daržovės taip, kad galėčiau valgyti. No. Žinai, kaip būna, blemba, aš pasižiūriu ten, nu, aišku, YouTube, ne YouTube, tos šortsuose, man meta ten koks nors salotas. Biški to, įdėjau. Nu, blemba, nu, žiauriai geras salotas, seilės bėga, nueinu, pizzą suvalgau. Ne to. Nueini parduotuvė Lietuvai, ne to, trečio. No. Už kartais užtenka moliūgų sėklų, pavyzdžiui, kai įdėti. Žinai, kas jo. Salotas yra, nėra to krančinės. Žinai, nes viską, ką įpratęs valgyti, yra trašku, blėt. Bulka, pavyzdžiui, bulka, viską, jo. Žinai, o trūksta tos bulkas. Tai prideda ten kokių kur... Lietuvoj salotas yra lapai salotų, random, špinatai, ten dar kažkas. Aliejus. Ir užpista padažą. Nebūtinai padažą, alijams. Majonezinė. Jo, majonezė. Alijas dar nėra taip blogai, nes jis padeda įsavinti vitaminam. Jo, bet turime nei, kad nėra skonių paletės, tarkim, ten, žinai, kaip būna citrinos kažkas ten įdeda, išspaudžia kažkokiu, ten, nežinau, mėta su pesto, ten su maišo, nu kažkokius, tai tokius paprastus ingredientus. Alėjos šmaukšt, to lapo karčiūtį, pažinai, agurką ir salotą. Sėklų, vietoj tos bulkas, pakeptos su alėjom ir su sūriu šalia salotų, sėklų, blėt. O jums, Hebra, lygins drabužius patiems? Man kūnų išsilygina. Tau atrodo, aš lyginas drabužius? Jo, nes man norėtų lyginimo žmogų. Drabužiai ant kūno. Skalbyklas sudeda, išima, sulygina, su kabina. Blėt, man tas daugiausia laiko užima taip, kurio aš nenoriu eikvot. Jum ne? Ypatingai, kai yra lemą keturių asmenų šeima. Šiaip jievo daug padaro, bet aš kažkaip drabužių nelyginu. Aš neturiu ką lyginti. Ką ten lyginti? Nu, marškinius. Nu, aš marškinius daduosiu tik tai renginį, tai dažniausiai iš valyklos būna. Nu, taip. Tai gerai, valyklo vis tiek, tam plus minus. Mekstinių lyginti. Džemperius. Jeigu firminį. Lyginti. Jeigu firminį. Nu, sen, nu, nelyginu. Pas mane dabar yra situacija konkrečiai šiandien. Žinoma. Džemperį lyginį. Nu tai aišku. Sen, tai gal tu lubus plauti. O džinsus lyginį? Nu tai žinoma. Ble, džinsus tu lyginį? Nu taip. Kažko aš nesuprantu. Nu jie išsiskalbėjo, nu, nes jie tokie kitokią medžiagą palieka. Kol neužsidedi, nu tai jie aišku tokie bus va. Ne, bet tu užsidedi išsiskalbimo miltelis toksai. O tai sulygintuvose išsiragina, išsigarina, ta medžiaga suminkštėja. Nes jeigu tu, kur tu džiovini rūbų? Džiovykliai? Pilsalum tave. Kur tu rūbų džiovina? Džiovykliai ar ant? Džiovykliai. Tai iš džiovyklės tada turi tą pačią sekundę, kai išsiskalbė, išimti, išpurtyti, sulankstyti, tada gal ir nereikia lyginti. Bet šiaip tai reikia rūbus prasilyginti. Dabar pasakys, kaip aš darau. Kaip keista, ne? Tu rakia lyginti rūbus jau. Jeigu man reikia rūbo kitai dienai, jinai sijonas ir... Vienuose namuose pas mane viskas absoliučiai pakabūtė. Kelnės, tiek mekstiniai, kelneriai viskas, bet jeigu, pavyzdžiui, lankstyti viską, tai kaip direktorius daro. Jau šiandien, pavyzdžiui, reikėjo man džinso, ne? Žinau, kad nebėra kelnių situacija prasta pas mane chatai, man reikia rytoj į podcastą džinsų. Sumetė iš vakaro džinsus. Įskalbenkė. No. Užstatėj. Taip. Iš ryto atsikeliai, išsitraukiai, vup, bet paslaptis yra pusę valandas iki filmavimo. Nes jeigu tiesi filmavimo, dar jie šlap dar. Pusė va, žmogaus temperatūra ir kiek? 36,6, ne? Plius vėjas važiuojant motorolerį. Jo, kaip naujų? Padaro biškį dar mažiau, žinai, dar mažiausia. Sen, naujų. Ir išsilygino. Jau biškį jau šiaip. Kaip klupėjai kažkur. Keistri. Šiaip triusikus irgi fainai ir prasilyginti. Triusikus lyginti? Nu taip. Nu, jeigu vienuolėkinti. Čia jau stonks su savo. O Maikės? Nu, Maikės negražiai atrodo. Pas mane papačia Maikė, nu dabar aš čia būčiau lyginti. Bet taip apačia. O kam?
Taip. 10 mėnesių per metus. Kad čia susiglamžia, čia ne dėl to, kad veido su lygintuvo neišlyginsi. 10 mėnesių per metus Maikės tu net nematai, realiai. Aš gal su Maikė, aš gal be Gerai, o jeigu Maikė ne po mėgstiniu? Kaip, o tai kur dar gali? Nu šiaip, tiesiog vasarą. Nu tai jau kam jėlį? Vasarą, vasarą jau praėjo. Vasarą yra daugiau dalykų, dėl ko sukt galvą, blėtinė gorma. Gerai. Kaip Maikė išsilygina? Nebent psichopatis. Vat taip. Ne, nu tu pedantas. Pidarastas aš nepadarau. Man nereikia lyginti nieko. Blėt, man net šūkų nereikia. Aš sąžiūrėjau, net neturėčiau, kur išlygins rūbus dėti. Pas mane nėra lentynos lygintam rūbam. Yra pakaba ir yra krūva neskaltų rūbų. Jeigu nori, kad nelygintis daiktas įgaut formą, numetent neskalbtų, dregmė garvoje išsilygin. Paprasčiausias dalykas, žiūrėk. Išskalbi, tarkim, ryte, ne, būna. Užeina zajoba ryte rūbų išsiskalbi. Išsiskalbi, sumetent lovas. Ir nuo lovos jie išsitiesin. Taip. Kaip mantelis. Mums kaip savo laiku. O tu patalinę lyginę? Jo, nu taip būtinai. Žiūrint kokią patalinę, jeigu ten šilkinė kokia, tai gal ir nereikia lyginti, bet jeigu yra medvilninė patalinė, tai ją ištrauki, kad ir gražiai sulankstai pakabini ją dar pradžiūti. Nu jinai vis tiek tokie surūkus, jie reikia pralyginti su gariniu lygintu. Kad jinai tokia kritimą visai kitokį turi. Mes, pavyzdžiui, Italiją, kai važiavom su šeima, didžiausia buvo problema, kaip visuose viešbučiuose gauti iron, kad prieš vakarienį prasilygin. Nu, tai, nes kai trys tankai yra viešbuti, jie vieno lygintuvo nepasidalino. Silvis tikrai nelyginas. Lyginas? Ne. Nu, lyginas. Lyginas. Buvo netgi paskutiniam viešbutį, paprašėm, sakom, ar galite atnešti lygintų vaikam? Ir sakom, mes lygintuvų dėl safety nenešam, bet ateis kambarinė, surinks daiktus, kuriuos reikia jums išlygins. Atėjo tokia Italija nedidelė. Sako, you need something to iron. Yes, I need this one and this one and this one. Free. For tomorrow? No, for tonight. Three. Yes, one for me, one for my mother and one for father. Three parts. No, I can only do one. Sakau, aš duosiu pinigų. No, the laundry is closed. I can only do one. Nu, gerai. Ir aš jau vos ne tokiu veidu, kad vos ne tą žmogų pažemint. Čia skamba kaip Italijos problema, jo, ne, kaip viešbučių. Bet jinai sako, gerai. Bet sako, rytoj. Sakau, nu ne, šį vakar norim apsirengti, matot, marškiniai nelyginti. Žiūri, kaip į durną. Žiūri jau, bet atnešė išlygintą, bet blogai išlygintą. Bet va, blėt, žiūrėk, o nelygintų, naktos konflikto nebūtų. Yeah. Pats savo problemų prisidarot. Bet kaip atrodysi, vakarieniauja restorane. Nu ir ką, Mantelis, o Mantelis nidai su kašmyrin mėgstinį eidavai vakarienis, ne, į fišeriją ten kokią. Ne su kašmyrin. Bet išsilyginis. Tu, pavyzdžiui, kai nidoje tas tagavai vakarienės, ainius išsilyginį ten ir ruošiesi vakarienį. Aš su alum išsilyginu. Neprasilyginti, nori sakyti savo... Tarp dienos ir vakaro aš išsilyginu savo marškinukų neprasilyginį, eidams į kur nors, ne. Jeigu lagami ne. Būna. Va. ir ant savęs. Kol jie yra pakankamai drėgni, rūbai lyginasi, tiksliau raukšlėsi, tik tai tam tikroje temperatūrai ir tam tikro sausumo. Kol jie yra drėgni, tiesiog gravitacija turi visą darbą. Aš Maldyvose, žinai, kaip lygindavau drabužius. Dušę su kabinu, viskas, ko man reikia, išeinu į pležą, palieku karštą vandenį atsuktą, pabūnu ten pležą 2-3 valandas, jo, jie išsigarina. Parsinešu vakarą, jau bus išlyginti, nes ten ir kažkaip nenešdavau lygintuvo, nes taip nereikia. Bet taip, nereikia. Noris išsilyginti. Net Maldyvose žmonės žino, kad nereikia. Ne, nežinau. Man atrodo, ten kambarių tarnyba išlygina. Žinai, kas lygina savo rūbus? Tarnai lygina savo rūbus. Tai aš esu tautos tarnas. Kad prieš ponus. Aš esu padorė, tautos tarnas. Kam tu nori įspūdį padaryti? Tautai, pavyzdžiui? Žmogui. Kokiai tautai? Tu kuris... su draugais vakariniaut, blėt. Ne, žmonės mane sutinka, labinasi gatvėje. Aš esu tarnas visų. Jie dėkoja už patkestą. Klaunas. Klaunas už laidas. Tau tik raudono nosit užsidėti reikia. Man raudono nosit balatos.
Nežinau, aš manau, Stankyze užsideda rolką, pritark man. 100%. Užsideda ant savęs, blėt, per daug spaudimą. Jam atrodo, blėt, kad jis turi impresint kiekvienoj vietoj žmogų. Šis galvoja, susilyginęs. Mes susitarėm eiti. Po 100 metų, nei tavo chato gyvens kiti žmonės, nei tavęs kas prisimins, nei apie tave kalbės, nei sakys, o atsimot Stonkus, va toks buvo. Kas toks tai? Blėt, va tas tai, va taip išlygindavo viską. Mano su Stonkum būdavo, kai nydai gyveno, buvo kaip anekdotas, karočia. Mes čia vieną vasą, prieš 4 metus. Atsimeni, kai Varšuvoje aš tau lyginau rūbus. Atsimenu. Nu, nes būtum išės kaip laukinis, blė. Taip, bet man patiko. Bet man patiko ne dėl to, kad jie buvo lygus. Aš nepratau skirtumą. Man patiko, kad jie buvo šilti. Jo, okay. Mes gyvenam per 3 namukus vienas nuo kito ir susitarėm, tarkim, 7, susitinkam kieme, varysim į ten, blė, fišerę pavalgyti. Išeinam, aš išeinu su nelyginta Mike ir Kroksais, jisai, blėt, išeina su baltom koinytėm ir mes viens iš kito žvengiam. Aš žvengiu, kad jis kurva per vieną žvingsnį nuo pedofilijos yra savo štys, blėt, kašmyriniais rūbai, jis iš man žvengia, kad aš tu Kroksais eis į restoraną. Ir mes kuris žvengiam ir jo, ir tai man, gerai, tai gerai. Gerai, daryk, tai kur, kas tu daryk yra, tai, ką turi daryt, blėt, aš darysiu. Kas yra labiau statementas? Išlyginti rūbai ar neišlyginti rūbai? Ar kroksai. Kas yra statementas, blėt? Ar turėt vakarienės outfitus einant į restoraną, kuris yra, blėt, žuvį silkę tiesiog duoda, ar su kroksais eiti į valgyklą? Mažyk. Ne, su kroksais tai aš neleisčiau savo eiti. Jo. Gerai. Ne. Gerai. Turi būti balansas. Jo. Nereikia išdurnėti, bet ir nereikia apsileisti. Aš neišdurnėsiu, aš tiesiog turi būti viduriukas. Viduriukas, kaip aš. Nida yra kaimas, blėt. Aš priminsiu. Nereikia kaime Nida, o Vilniui. Kai eini, pavyzdžiui. Aš Vilniui neičiau su kroksais. Nu gerai, bet prasilyginė eidamas Vilniui, pavyzdžiui, sanatorijos gimtadienį. Ne. Ne. Aš tiesiog pasiemu 6 maikės ir kuri tiesiausiai yra, aš tau užsidedu. Tu pasiemi 6 maikės ir tiesiausiai tau ir užsidedu. Ta, kuri net susirukšlėjus, aš leidžiai dar pagulėti, kaip geram vynui. Ant pakabos pakabinėje, bet jau kitą savaitę. Ant plovas tiesiog padedi, blėt, kai grįžti iš... Aš žinau, iš kur čia yra tie. Iš to, kad žmonės, ką žmonės pagalvos. Mano mama liepdavo nuo pat mažų dienų, kad būtų rūbai švarus, subinė pimpalas nuplautas. Bet taip, kiekvieną dieną eiti dušą. Jeigu išlyginti drabužių, nereiškia, kad šikna purvina. Kiekvieną dieną eiti dušą, kiekvieną, kas 3 dienas nagus pasižiūrėt, kad būtų nukarpyti. Kad negalvotų, kad čia aš esu koks nors pijokų vaikas. Blet, pas Tonku jau čia yra viena Ir man diena. Šitas yra išlykęs. Pas tavi yra jau čia vieną dieną mėnesį, kai viskus sutampa. Nagus reikia nusikarpyti. Bet kad tu kažkur nueini ir kažkas tai žiūri, kaip tu apsirengęs, ir tu esi, kad ir susitarkim, kažkur susitargarančiai, kad jie tave džedžina, čia ne tavo problema, kad tu įsilyginai, jie yra dalbai jau. Jų nebesutiksi daugiau niekad gyvenime. Kad jie žiūri ir verti. Rolkos žmonos nebesutiksi. Sutinku visą. Kad pastitelė aš ateisiu į vestuvės su nelygintų kostimu. Ne, nu, blėt, aš negaliu. O čia jau kita. O tu kostimą pats lyginęs? Ne, iš valyklos. Nu, tai bet būna, pavyzdžiui, kostiumą. Vieną kartą užsidedė, ne? Ir tu gražiai užsidedė. Kita, nu, užsidedė, bet, pavyzdžiui, tu kai važiuoji, nugarą būna vis tiek pasikramankšliavus. Aš nesu... Aš vairuot, nevairuosiu švarkus. Nu, bet irgi nusijėm. Bet, pavyzdžiui, sėdi per traukėlį, atsirėmi. Ta atkaltė tavo, ne, no. Nugarai, nu, jinai būna pasirėmušę. Aš švarku užimu, dar pragarinu. Aš supratau, kad aš niekad blaivu su kostiumi nesugrįžu. Arba, pavyzdžiui, kelnes kostiuminis, žiūrėk, ne, nusijėmi. Kantą, pūkš, uždedi. Taip. Bet kai nusijėmi, vis tiek jinai nuo sugulėjimo, čia kažkur per kliniuką turi tą tokią susigulėjimo raukšlytę, nu, praputį su garu. Nu, ne. Bet vis tiek gražiau būtų. Nu, kad lygiai. Durnina mane vėl, kaip durnelė vietai laiko mane. Nu, juk lyginės. Nu, nemeluok. Prisiekiu. Gerai. Aš to prisiekiu. Mes tau bandomės tavo. Būsim dabar, gyvensim 4 paras kartų. Pamatys. Vienam kambarį. Nieko nelyginsiu. Viską aš tau išlyginsiu. Gerai. Aš į Nidą senį dulkių siurblį savo vežiausiu. Atsimenu. Jo. Jo, nes negeras buvo. Taip.
Dysonas. Labai laukiu namų naujų. Blėt, šituose namuose jūs neįsivaizduojat. Pasme, dulkių kamuoliai po sofą. Ir aš grįžtu namo, ir aš manos batus, ir aš matau. Bet man jie jau tokia seni, jau krenta rankenos iš durų. Viskas, žinai, atrodo, baigėsi, namai baigėsi galiojimą. Tai atrodo, tas lubus, ne dulkės, o blogi sutraukė, ne? Jo, lubus susilinėjusi. Seni, lempos kažkas pageltunavusias. Ten buvo pigio medžiagom įrenk, bet toks viskas taip nusidėvėjo, spintelė pakrypo, kur nebeužsidaro, turi kilstelt, kad užsidaryt, viskas toksai... Bet žiūrėkite, tai paveržt. Jau ne kartą veržt, bet jau viskas jau toks, nebepaimu, nieko nebepasidarau. Ir kažkaip išmokau, kad nebegadina man gyvenimą. Tiesiog žiūrėjau. Vat būtent. Nauja ir poch. Vat būtent. Poch. Bet atrodo, viskas pradėjo gest. Plitelis, skyla, vonio skyla, viskas. Na, namai, jo, laiku kaip egzorcis. Laiku išsikrausti. Darysi remontą. Mes, kai persikrustėm į šitą būtą dabar, kur gyvenam, galvojam, pagaliau, nes nuoma, tas buvo, būtas buvo 40 kvadratų, žinai, nei tu svečių pasikviesi, du žmonės galėdavai pasikviesi. Bet esam buvėgi. Esam. Įkurtuvės dar buvo. Buvo tokie laikai, kai įkurtuvės dar. Dabar persikrustėm į savo. Nebuvo įkurtuvės. Prieš kelis metus nebuvo. Nes mes, žinai, blėt, būtų gal faina pasikviesi draugų. Bet paskui remontai. Bet blėt, mes... aš nepalaikau tokios tvarkos, kad surprise galima būtų. Žinai, kur taip, jeigu aš sakyčiau, stonku, varim pas mane, parūkysim, ne? Šiaip, pasėdėsim, žiūrėk, dar gražus oras, į upę pažiūrėsim. Aš aistį paskambiu, sakysim, mes stonkum grįžtam. Ne, nes ir čia rūbinės. Žinai, mes, mūsų standartinė tvarka yra biški žemiau kritikos ribos. Kaip tarnų negu, kad, namuos. Jo, negu batsivys be batų, blė. Negu kad galėtumėm pasi... Jeigu dabar susiplanuot konkrečiai dieną, kada draugai ateis... Per daug stresų. Mes atrodo prieš save apgaudinėjom. Žinai, taip toks, tu save išduodi. Taip, ai, tai čia dabar, blėt, prieš draugus tvarkysimės, žinai. Nenorim dvi veidžiai būti. Supranti? Apsišykim būti, taip visi gal svarbiausiai ir draugai. Ar... Tai mes tą supratom, tiesiog mūsų draugai tegu mus kviečias. Va taip. taip geriau bus, jo. Nes... Jo, meluot prieš save irgi ir nesamą. Kad pasikėti išvarkingi namai ir sakyti, fainai kaip, gyvenat. Jo, čia kaip bernus, kur pirmą mėnesį blėt gėlis davano ir po to nieko nebegavo. Jūs ateisit, pamatysit tvarkingus namus, susidarysit netokį įspūdį apie mus. Siri, set reminder to buy flowers for gelminę. Arai. Kad davanokit, blėt. Aš žinai, ką davanoju? Aš save davanoju kiekvieną dieną, blėt. O. Vieną geriausių Lietuvos komiko šeidu. Kiekvieną programą. Vis naujai tave mato. O, pagaliau pažvengs. Aš negaliu grįžu. Aš žiūrėjau. Taip, grįžu dėjau visą dieną. Tai vitamino C dozė visai savaitė. Ilgai gyvensi. Seni, žiūrėjom regbį. Ir aš, blėt, aš negaliu atsibėti kokią sudėjimą regbistai. Ta prasme, bičai, kaklas čia prasideda. Jo. Va čia kaklas eina, nesiaurėja niekur ir pečiai va čia va, blėt. Ta prasme... Ir aš tokį gerą mačiau dabar seniai tie regbistai ir dar plaukai ilgi, žinai, seniai, ūsai čia kažką taksimai, susiūta visą galvą ir jam teisėjas kažkas sako, dar kartą aš išgirsiu, kad tu į mane taip, su manim taip jo, kalbiesi, žinai, sako, taip, tipo, prisimsi atsakomybės, jis priejo, o toks monstras, atrodo, kad jis taip galėtų tiesiog suplėšyt. Yes, sir. Dviejų metrų. Excuse me, sir. Jie kaip galiūnai. Jie galiūnai tik atbėgt mokyti taip, greit. Yeah. Nu, tai žiūrėk, aistė sėdis, krolina kažką ir aš... Lem, bet aš esu regbio sudėjimo, man reikia daugiau bėgiot. Jo, tau biškį trapecijas reikia. Išsilygin, džekri tu. Ne, išsilygins ant drabužių, jeigu čia raumenis bus. Regbistam išlygin. On raumenų išsilygina. Ir aš karočia, ant tiek buvau giliai savo mintise, nes buvau savo mintise. Jamesa Blanta. Ir aš žiūriu, blėt, sakau, Aistė, norėtum, kad aš būčiau regbistas? Jinai... Man užtenka, kad tu komikas. aš norėjau kažką gilesnį. Žinai, kur aš galvoju, parifinsiu, patėsim. Ne, man užtenka, kad tu komikas. Uždarėm. Sako, gerai, jeigu galėtum rinkti arba regbistas, aš arba komikas. Komikas. Sako, blėt, bet Aistė, koks seksas mūtų zaibys būtų? Ne, būtų.
Žodžiu, blėt, nesu ir to. Ir tada pradėjai galvoti apie Romos imperiją. Alternatyvą, aš jos alternatyvę savo karjerą nesu to. Jo, jinai reiškia, žmogus yra patenkintas savo sprendimais, jei nereik lyginti. Darys, negadink, kas tai taip veikia. Ok. Gerai, per traukėlę paskutinę, ne? Davai. Nu ką, ateitis mūsų rankose. Norim pranešti gerą naujieną visiems tiem, kas dar nesugebėjo užsipildyti paraiškų. Pavyzdžiui, jeigu turite individualią kažkokį tai gyvenvietę, namą, sodybą, kotedžą ar iš vis kažkokį tai plotą, kad... Prieima prie saulės, jeigu turi. Prieima prie saulės ir plotą. Negyvenat Rusy, trečiam aukštą po žemę, jūs galit saulės... Jeigu gyveni, pavyzdžiui, devino aukštį ir taip tyliai pasistatai ten, niekam nesakydamas. Nelabai gausi Europos sąlygas. Vietoj stiklo tiesiog plokštė saulės. Dėdė. Kai aš laukiu, kai bus dangorai žyvien, tik tai iš saulės baterijų, pavyzdžiui, bus rimtas bairiukas. Tai saulės baterijos gali atsidurti ant jūsų namo ir jums gali tai padaryti vieni rimčiausių, kas pas mus čia reklamuojasi. Žaidėjų. Žaidėjų. Visoje rinkoje ES Solar. ESSolar.lt. Tai jos, jau dabar galite pas juos siūsti užklausą ES Solar. Ir komanda, kurie sakė, yra labai putiova. Putiova, jie. Yeah. Putiova komanda. Kur savininkas buvo vienoje fotkį, putiovas, majuoja. Yeah. Ne, matai? Ne, ne. Va, aš parodys. Tai komanda iš karto bus informuota ir klientas bus iš karto priimtas. Toliau prasidės visas reikaliukas. Klientas užpildo internetinėme puslapyje Solar užklausą ir prasideda procesas. Va. O, su vėliava. Putiovas, su kinukais viską, putiovas biržas. Ko aš labiausiai noriu iš savo saulės jėgainių įrengi, kad putiovi. Putiovi būtų. O tie, kur plauna į Vespa, kad būtų. Bet žinai, jie nėra tik putiovi. Jų įrangai, moduliai iš Vokietijos, pavyzdžiui. Čia jau putiovi. Tai yra jų šitie, kaip vadinasi. Solar systems? Jo, yra saulės stiklas, moduliai. Stiklas. Saulės. Ne, stiklas išoriai, kitoj pusėje irgi stiklas. Ir netgi. Tai o jų kruša, labai atsparius krušai. Ni vieno nusiskundimo nebuvo. Po krušos, kad sugedo kažkam kažkas sudužo. Jo modelis. Bet mes išsiaiškinom su jau Solar profesionalas šie vienais pas mus yra, atėję jie dabar stebi laidą, kad sakė, geriausia yra pavasarį renkama elektros saulės energija, saulės tiksliau energija, verčiama elektra, nes vėsina ir aušina vėjukas panelės ir jos šildo. Čia ne mūsų reikalas. Čia jūsų reikalas. Žodžiu, tai gavus užklausą iš kliento, jie iš karto susiskambina, viską pračekina. Atvaro visą gyvam. Jo, tada sutarties pasirašymą klientas padaro ir per 2-3 savaitės prasideda visi rimčiausi procesai. Neprasideda, procesas. Padaro jau per 2-3 savaitės. Taip, visi procesai turi minėti, kad jau tu gali jau įrengę per 2-3 elektrą savo rinkti. Vidurkis. Jo. Primes. Ir po elektrinės sumontavimo paruošia kliento visus reikalingus dokumentus, kas yra svarbiausia, va tokiam kaip man, tu arba man, nu aš nemėgstu to papirizmo. Ir čia viską galutinai. Jie viską suderina su APVA. APVA yra aplinkos projektų valdymo agentūra. Agentūra International. Ar teisingai pasakiau. Taip, APVA. Aplinkos projektų valdymo agentūra. Tai va. Tai kad... Jie netgi su dronu seneliuk nufotkina ir kad tau nereiktų fotkį atskirai daryti. Įrodo, kad taip, va, tu pasistatai. Jie nufotkina, jie viską... Tvarko nusinčia. Jo. Tai dar kartą priminsim, kad šiais metais gegužės mėnesį buvo paskelbtas kvietimas fiziniams gyventojams įsirengti saulės elektrinės savo namų ūkiuose ir parama šiam dalykui skyrė APVA. Tai kad naudokitės šią paramą, įsirenginėkite su esolar.lt ir būkit laimingi. Sen, ateitis. Ateitis. Mes, saulė mums duoda viską. Jo. Mums tik reikia mokėti pasimti. Tu matai, kaip bankrutuojate viskai elektros perpirkiai gamintojai. Viskas. Nebereikalingi yra. Mes savo patys gaminsimės elektrą. Viskas. Aš spaudžiu virdulį, žinau, kad aš viršui surinkau. Kas norit pristatyti rubriką? Na ką, atėjo laikas mažiau kalbų, daugiau darbų situacijai, kai mes nebandysime išsiaiškinti, ar gerai ar blogai yra turėti darną šeimoje. Name, ar tokiam egzistuoti, mes padarysime testą ir išsiaiškinsime, koks tarnas rūmose mes būtumėm. Kokias pareigos rūmose? Darbas ausiai mūsų laukia. Jo, taip? Buckingham rūmose, ne? Buckingham Palace, sakai? Jo, aš manau, fotkė, testukė yra Buckingham taip. Rūmo. Gerai. Would be right for you. Supratau, Anglijos karalystė. Jo, spėjimai. Ką galvojat, jums testas duos? Kokį darbą? Man? Aha. Karalium būtų. Tu karalis būsi, jo, ne? Man... Karolis trečias. Jo, sakys karalis. Ką tu galvoji? Aš ūkvedys.
Aš galvoju, man tos... Žiniausiai, the showrunner, kur tai buvo, kad veiktų viskas. And the greatest showman. This is the greatest show! Aš būsiu specifinė specialybė veidrodžių valytojais. Nors, žinot... Ten aš labai labai gerai stiklą o kuriu? Galėčiau... Gulčių ar stačių? Visus, blė, senė. Veidrodžiai, tu galėsi nuo veidrodžio valgyt. Poliruot. Vakar buvau plungiai su istoriku Gintaru, filmavom vlogą apie mano vaikystės vietas, jisai papasakoja šiaip, kas toj vietoj, kuo mi žymi. Ir varėm į žirgyną plungęs prie Oginskių rūmų ir... Ten, nu šiaip, labai svarbi vieta buvo ir man jinai asociuoja su to, kad ten vaikys, tai baliai, visokie sporto mokykla, dabar atrenovavo, tenai renginiai. Renovavo. Bet mano prosenelis... Nuo babkės ir paliko kaip yra. Mano prosenelis tam žirginė buvo vyriausias žirgininkas. Va? Ar klydžių žiūrėtas. Va, stonkus žirgininkas. Tai gali būti, kad aš būsiu genetiškai, perimsiu šitą savo legacy. Jeigu genetika yra mokslas, tai tu būsi žirgininkas. Jeigu sutapimai yra matematika, tai aš turiu būti žirgininkas. Pagal viską. Tai aš tada bitininkas. Gerai. Aš klaunus, kurva. Gerai, aš darys. Rūmai jog darys. Aš veidrodžius prižiūrėsiu. Pirmas klausimas skamba taip. Gerai. Ar galite prisiimti didelę atsakomybę? Ne. Taip, bet ne per didelę, už vieną dalyką vienu metu. Atsakomybė yra antras mano vardas. Esu pasiruošęs priimti atsakomybę. Prisiimti atsakomybę. O jeigu aš vengiu atsakomybės kaip kryžiaus? Vėlinis kryžiaus. Kaip kryžiaus. Kaip dar pasakyti, aš sprendžiu problemas tik tai... Žinai, tas pasakymas, jau... aš spręsiu tą problemą, aš perėsiu per tą tiltą, kai jį prieisiu, o aš neinu per tiltą, kai jį prieimu. Aš atsakomybės antonimas. Ja. Jeigu reikėtų antonimą surasti žodžiai atsakomybę, tai būtų man tas Katleris. Aš manau, kad yes, but not too much. Tavo atsakymas būtų. One thing taip, at a time. Vienam dalykui vieną kartą. Aš įdabu tas. Gerai, aš tai sakyčiau taip, bet ne per didelį. O dėl ko didelis nemėgsta, ne? Ką? Tu karalis negali būti sen. Jau tu ties pirmų klausimų jau slysti. Kaip tai King's Hand prisiema atsakomybę. Ne, atsakomybė yra, tu žaibolydis esi, tu visas. Nieks nežudo, nieks nežudo King's Hand, gerai. Visi karalių žudo. Ne, ne. Taip. Visi pajats, kuro nupis. Gerai, tu jau nebe karalis, mano akys. Rolka, ką Rolka tu atsakai? Aš esu pasiruošęs prisiimti atsakomybę. Nu va čia karalius. Karalius atsakai. Čia karalius, žirginį. Karaliukas, jo. Matėjas bus karaliukas. Mažas kumbaliukas, labai karaliukas. Antras klausimas. Ar pripildytumėte savo dabartinius namus augalais, jeigu galėtumėte? Kiekvienam centimetre būtų augaliukas. Man patinka... kokį jausmą augalai sukuria namuose, jiems reikia daug priežiūros. Galbūt pradžioje užtektų kelių. Gerai. Let. Aš galiu atsakyti, kol jūs galvojat. Mes pagaliau pradėjom išnaudoti terasą mūsų. Tris mačiau metus, labai gražiai atrodo. Jo, supirko vyginta augalų iš džiunglės LT. Galbūt du atsakymo variantai. Vienas, gaila. Karočia, chuinėt jau. Atvežė juos, jie buvo prilieti vandens. Iki mėlyno. Davėt netgi tą drėgmės matuoklį. Bandžiu ant aistės, veikia. Drėgmės matuoklis. Raudo. Nulis. Sausoka. Sausoka, blė. Tai apsirengiau, drėgmės yra. Yra raudona, žalia, mėlyna. Sako, laikykit tarp žalia, mėlyna visą laiką. Gerai. Pirmas dvi dienas savaime mėlyn, laikės. Mantel šiandien. Karočia, pradėjo trečią dieną. Drėgnas. Supylėm po laistytuvėlį vieną. Blėt mažėja visą laiką. Pradėjom po daugiau pil, po du, po tris karoj. Dabar kiekvieną dieną į vieną vazoną įpilam keturis laistytuvėlius vandens, tai nekrenta žemyn, bet ir nekyla. Prieš dvi dienas buvo kokia audra? Didelė. Didelė. Magnetinė. Taip. Smėlio. Ne, pas mus Vileišio gatvėj šūdai visi išplaukė. Nes kaip ir jau buvo sakyta, eina karočio kanalizacija ir visi šūdai prie šūpę iškyla. Kur jau už 5 metrų šūdai žiūrėdamas užuodį šūdus Vileišio gatvėj. Vileišiai susijėmė už galvų vaikščiot. Po Petras ir Povilas. Jo, Vileišiai. Jo. Tai... Ir ką tu galvoji, po tokios liūties, seni kitą dieną ant raudoną, blėt, augalai. Sausta. Po to,
po tos liūties, kur šūdai viršų išplaukė. Jiem tai neužtenka. Aš dar turėjau eit su laistytuvėliu, dar tris laistytuvus. Siaubas. Tai jūs dabar realiai niekur nebegalite. Aš dabar už vandenį, blėt. Aš kurva už elektrą mokėjau 105 eurų, blėt, už visus viską. Už vandenį mokėjau 100 eurų, dabar už vandenį 100 eurų. Kurva, tai ką? Ką nori pasakyti? Kiekvienam centimetre nebūt neaugalo. Botanikų nebūsi, blėt. Pas mane per daug priežiūros man. Jo, per daug priežiūrų. A lot of upkeep. Mes gavom alyvmedį dovanų, vieną numarinom, kitą gavom dovanų, jau pusę numirė. Nėra laiko laistyti jos ten, kur ahujaistyti. Ten turi užsiminti. Pas mane namie nei vieno augalai. O man patinka, kokį jausmą sukuria augalai. Mes, va, pavyzdžiui, buvom dabar sudybai. Ne, tai dėl to nieks nesako. Patinka, bet ar tu laisti juos? Tai ar man dabar čia darbas turi mano? Tai taip, klausiu tevis. Ne. Tevis konkrečiai klausiu. Antras klausiu. Žiūrėk. Man patinka, kokį jausmą augalai sukuria namuose. Taip. Gerai. Gerai. Einam toliau į trečią klausimą. Gerai. 30 tik tai klausimų. Trim klausimų. Kai kurios bar praleisti. Greičiau. Aš, pavyzdžiui, grįžtų namo ir sakau, kur vazonai? Ar laikot save gyvūnų mylėtojų? Ar laikote save gyvūnų mylėtojų? Viskas aišku. Aš myliu viską, kas gyva, taip, ypač myliu bejėgius, neitin, galiu toks būti, jeigu to reikia. Nebūtinai. Aš pasakysiu, aš nebūtinai gyvūnų mylėtojų. Neitin. Aš turiu vieną. Ir daugiau nenorėčiau turėti. Ja. Netgi kai mirs. Jau ne karaliaus. Mes jau saistam kalbėjom, o kai mirs, pirksim vėl šunį. Ne. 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 Ja. Tegu būna, per gyvenimą turi būti vienu šuo, vienu katė. Aš taip galvoju. O katė, ne? Kad atsimin. Nu, aš jau turėjau katę, mirę. Ne, unrelated, nesusijęs. Žiūrkienas, mirė, šuo, mirė. Mirs savo laiku. Ir kito nebebūs. Man galėtų būti daug šunų, jeigu būtų prižiūrėtojai šunų namie, kur juos užsijama, dresuoja ir viską daro. Mes dar, va, blėt, šiandien dar te kalbėjom. Mūsų šuo labai loja kitų šunų. Aišku, čia turbūt buvo spraga, kad nebesiokiai dresuoti. Auklim. Narkotikai, lojimas nuolatinis lojimas, daugiau nieko, jis normaliai nepasako. Jo informacija sėkios, blėt, tik lo ir lo. Ir sako, blėt, a dar man atrodo, ir kursai saugusiam šunim, bet ten turi, žinai. Bet aš, žinai, ko aš, man atrodo, nemėgsiu, kokių žmonių, šunų dresuotojai. Nes pas juos yra labai kategoriškai viskas. Jo, jo. Jeigu aš kažkur laukiai einu pro šuns dresuotoją, aš išgirsiu, kai šnek, man labai... Turbas nukrat. Aš nepatinka. Visų pirma, jis jau didesnis alfa negu aš. Aš man atrodo, kad jeigu mes visi keturi, koko, Aistė, aš ir dresuotojais eisim pasivaikščiot, Aistė su šunimis. Aistė su šunim ir dresuotojai. Aš kur, su šunim turės eit namo. Išstumėmas iš lygties. Aistė jau ant kelių klupės skanuko prašyti. Sakys, žiūrėk. Man tai, gali šunį namo parvesti? Jo. Gerai. Gali. Parvežk. Okay. Nu, jam reikia, kad šeimininkas jį palidėtų. O tu nevarysi? Aš pas dar apie dresuotojus. Parvesk šunį namo. Jo. Parvesk šunį namo. Namo. Šunį. Gerai. Namo. Ko? Man tai? Namo. Atik čia, man. Namo. Man tai. Man tai. Man tai. Gulėt. Namo. Gulėt. Namo. Uolis geras, man, geras. Namo. Dabar namo. Pizdink namo. Gerai. Ar... Na, kad aš išsidresuosiu kažkaip labiau negu šuo. Mm. Kaip tau sekasi su vaikais? Ne? Tai ne, trečias mano būtų taip, gyvūnus. Ypač myliu bejėgius. Gyvūnus. Taip. Ai, Rolka žiūri simpatijų kortą žaidžiu šitam žaidimu. Ne, nu ar aš gyvūnų mylėtų? Ne. Tai rinkimams rašies, kas čia Rolka. Kaip tau sekasi su vaikais? Pala. Tikrai niekada nebuvau jų gerbėjęs. Vaikai mane myli, gerai, net su labiausiai nepaklusniais, aš neturiu jiems laiko. Mano trys. Gerai, net su labiausiai nepaklusniais. Aš su visais vaikais randu bendrą kalbą. Vaikai mane myli, nesakyčiau, nėra jie manęs mylėtojai. Tikrai niekada nebuvau jų gerbėjęs, nesakyčiau, gerbėjęs visada. Angliškai geriau skam. I've never really been a fan. Yeah. Va čia yra mano teach touch atsakymas. Aš geriau neirašyčiau, net į ChatGPT neirašyčiau. Never been a fan. Nebuvau fans. Vaikų, aš vaikų, ne fans. Sen, man tas šeštų klausimų, mes jau tu nieko negali. Aš išsakyčiau, kad mane ne vaikai mėgsti. Jo, prajuok, jo, jo. Mėgsti, Seni, tu per kalėdas jo. Prie glutės garsinai pasakas. Jo, jo.
Už visą Lietuvą, karat. Kaip gerai sugebė atlikti kelis darbus vienu metu? Mėgstu susikoncentruoti į vieną dalyką vienu metu. Darant daug užduočių vienu metu atsiranda klaidų. Čia aš geriausias, turiu akį pakaušyje. Matau viską 360 laipsnių kampu. Aš galiu pasakyti, ką kiti blogai daro. Ja, labai gerai. Parodyt pirštų galiu, kur blogai. Pas mane tai darant daug užduočių, vienu metu atsiranda klaidų. Vat šitas. Man, aš norėčiau sutikti žmogų, kuris daro daug darbų ir visus gerai, blėt. Gribu skaitį. Nelabai egzistuoja. Čia aš geriausias tikrai be šansų ir turiu akį pakaušį irgi ne. Akį pakaušį ne. Iš manęs Barcelonai kiekvieną kartą pavagi, kad ar žinai, blėt, žuvų pavalgyti žuvų turgų, kur aš jau telefone. Jie netavę pažįsta, įkiša ir vėl turi pavogti dar kartą. Kur žinai, sėdi girtus, kai Brazilijai. Aš turiu akį Kur mano telefon? Kur gitaristas tau dinuoja? Tu plogai. Tu telefonai ieškai. Brazilio tavo jau pilai gėrimą, blėt. Išgirt ar... Tu arbatpinigų duosiu ir susipuola visi kaip maitmanai. Tie breikeriai nešioju kemparytę. Ai, palauk. Blėt, negaliu duoti. Jo, ir dar kaltas liekia paskui. Akį pakauš. Be šans. I like to focus on... Mes angliškai tą patį testą darom, susikoncentruotis vienu dalyku. Čia yra focus. Vienas dalykas. Tu pabaigi vieną dalyką. Eini prie kitą. Užbrėži liniją, išgėriai. Buhau. Užbrėži liniją. Nubrėži liniją. Nubrėži liniją. Ir užgėriai. Eini prie kitą. Eini paro kitą. Susipažint. Susipažiūrėjai. Aine apie tatuiruotis, šnekėti. Davai. Kuris iš nurodytų dalykų yra artimiausias jūsų dabartiniam darbui? Kraštovaizdžio kūrėjas. Žurnalist. Žurnalistas, tėvas ar auklė. Mano, jau supratom. Žurnalistas. Davai, einam toliau. Šitą. Kiek vidutiniškai nueinate žingsnių per dieną? 3000, didžiąją dienos dalį sėdžiu, todėl nedaug. Labai arti neturi... Kalbiškai pauzį padaryti tarp skirtingų variantų. Apie 3000. Kablelis. Didžiausia dienos dalį sėdžiu, todėl nedaug. Aha. Labai arti, netoli 10 000. Per dieną daug stoviu, bet mažai vaikštau. Sėdžiu didžiąją dienos dalį. Tikrai. Pas mane trečias. Labai arti, netoli 10 000. Bledeš. Labai arti 10 000. Taip turėtų būti. Ja. Aš jau sėdžiu. Sėdė, ne, man ten. Aš vieną rytą prasportuoju, tikrai būna. Nu jau, nu bet ką, nu eini ir sėdi. Atsistoji 5 minutės pašnik ir vėl sėdi. Valandą lauki. Nu jo, tai tas, jo. Nu, pačiakim greitai. Jo, bet žingsnių nedaug ten nueini. Trištukas nueini. Yra pirmas trištukas. Jo, apie. Gerai. Mes linką įdėsim, kad žmonės galėtų pats nuspręsti. Toliau, ne? Taip. Davai, čia nėra ką parifint. Aštuntis. Kaip tu susitvarkai su kitų žmonių arogancija? Oi, neperneš arogantiškų žmonių. Išjungiu ją, parodydamas, kad mes lygus ar nekreipdamas dėmesio. Taip, tai ne mano problema. Aš greitai ją užgesinu labai greitai. Aš su tuo susitvarkau labai gerai. Žodžiu, aš pakišu po kilimu, ne mano problema. Shutdown. Kuo skirias I just brushed off? Kuo skirias pirmas ir trečias pas tavęs? Pirmas išjungiu ją, pradomas, nu, tipo, ignoruoja teoriškai. O kitas, aš greitai ją užgesinu. Nu, tipo, pastatau vietą. Jo. Ai. Tai... Trečias dylini, o pirmas ignoruoja. Jo. Tai aš trečias. Aš irgi trečias. Jo? Jo, labai mėgstu. O kaip, pavyzdžiui... Yra tiesos? Jo, kuro. Mano variantas yra, tu bendrauji su žmogum, ir tada už jo akių žvengi iš jo arogancijos. Ai, toks variantas. Tai ignoruoju. Išjungi. Ne, sakyčiau, pirmas. Jo, išjungi ją. Mes jo. Pizdavoji. Bet už akių, jo. Jo. Bliet, tas koks kurvas susireikšminis pridurkas. Ar keli savo didelius lūkesčius? Esu perfekcionistas, kiti žmonės iš manęs daug tikisi, iš savęs tikiuosi tiek pat, kiek ir iš kitų, darau tai, ką reikia padaryti. Blėt, aš perfekcionistas jaučiuosi, nes apsikrauni, galvoji, lygini. Mes dabar apie lyginimą, ką šnekėjom, mes nebegalim perfekcionistas. Be šansų, perfekcionistas tikrai ne. Bet žinai, kas yra? Perfekcionizmas
čia kaip yra kaip genijus. Jeigu tu esi genijus, nereiškia, kad tu ir matematika, ir muzika gerai, blėt. Moki simfoniją pagroti ir tu genijus ir esi vienoj vietoj. Lyginime. Aš perfekcionistas esu va tai, kame aš darau. Jo, paaiškinimą sužaist visą. Jo, arba nu komediją. Tu prasme, aš negaliu eiti su pusiau iškeptu bitu, žinai, taip, ten per kokį, žinai, mamas apdovanojimus turi įteikti apdovanojimą ir toks, ai, iš ryto, sėsiu iš ryto, pasirašysiu kažką. Jau savaitę turi prieš, žinai, taip. Va čia, kas man svarbu, aš esu perfekcionistas, bet visur kitur pohuistas. O ten, blėt, uždegė palapinę, įeina ten pohui sėdė. Išsirašyk. Gers. Aš manau, kažkai trečias. Iš savęs tikiuosi tiek pat, kiek ir iš kitų. Ne, aš iš savęs... Nes kiti žmonės iš manęs daug tikis, aš ne apie tai negalvoju. Jeigu visi įdėtų tiek pastangų, kiek aš, pasaulis niekas... Čia tas pats, kad Ne, jūs, pavyzdžiui, negalvojate, kai zombių filmą Apokalipsė žiūrite, ne? Mm-hmm. Atlieka tik tai tokie kaip jūs. Pizda pasaulyje. Pizda pasaulyje. Jeigu visi aš tokie daug kartą, bet tai pagalvojau. Ant kiek aš, nako, nieko nepataisyčiau. Žiūrėk, nei elektros, blėt, kažkokios mes nesvargiau. Aš nepataisyčiau. Aš tai, blėt, su degtuvėliu deginčiau žaizdą ir suštumau. Net jeigu veiktų elektrą ir, būčiau, ir būtų rozetės, ir būtų sugeręs virdulys, aš būčiau va. Aš neturėčiau nieko naudingo postapokaliptiniam pasaulyje. Absoliučiai. Aš nebent grybelį galėčiau išnaikinti, išvalyti gerai namus, kad klikeriai mane nesveistų. Tai ką jūs pažymėjot? Aš perfekcionistas. Aš ketvirtą. Darau tai, ką reikia padaryti, bet minimaliai. Bet aš perfekcionistas niekada. Aš, man reikia, kad kiti būtų. Taip, ai, tai tu labiau protapisys. Protapisys, jo, jo. Bet, nu gerai. Norėtum dirbti viduje ar lauke? Tai keturi atsakymo variantai. Vėlgi, laukas tai mano vieta. Man patinka pakeisti aplinką. Labiau patinka viduje, eisiu visur, kur nuves darbas. Tik tai viduje, blėt, senė, aš esu nelaukinis katinas, tikrai. Aš esu namų žvėjai. Man tai antras, man patinka pakeisti aplinką. Blėt, kokie mes skirtingi. Jo. Draugai, bet skirtingi. Nes laukas, tai mano vieta tikrai ne. Galiu, tai lauki patinka, ten su dviračiais, blėt, važinėjai. Jo, patinka laukia, bet nebūtinai. Laukinis. Nes nešvar laukia, ilgai tu... Nepalaikysi tvarkos laukia. Nu, toks plema. Gal aš Erkės ten, kur reiks, ten eisiu man. Eisiu visur, kur darbas. Jo. Keturi. Yeah. Nice. I'll kokie go tavo wherever you will go. Around, so little, been wondering. Didžiausias stiprybės. Didžiausias pranašumai kokie tavo. Sugebu matyti bendrą vaizdą, užuojautą gailestis ir noras mokytis, lyderystė, vadovavimas, fizinė jėga. Fizinė jėga. O tai jo. Pritariu. Pritariu. Man ką jis yra fizinė jėga. Valis. Vaisi, nulenka. Ne, be šans. Veiksi, na. Blėtas mėlį. Taip stambi. Ironiška, bet iš šitų keturių, žinok, fizinė jėga, blė. Lyderystė. Direktoriai. Ne tavo. Direktoriajams nulis iš dešimt. O užuojauta gailestis yra nuliniai. Ai, va, big picture, didelį paveikslą. Irgi big picture. Aš galiu matyti tai didelį paveikslą, jo. Tai sen, mes būsim visi trys butleriai, blėt, kurie organizuos. Mes būsim ryšys tarp ponų ir tarp tarnų. Tarp civilių ir... Tarp civilių, jo. Ir visi. Gerai, ir... big picture. Ar galite išjungti telefoną ilgesniam laikui nei 30 minučių? Tikrai galėčiau, jeigu reikėtų. Mano darbas to neleistų. Esu fiziškai susijęs su savo telefonu, priklausomas. Telefono beveik nenaudoju. Mamanteliai tinka paskutinį. Aš jau pas paskutinį, kad nelabai man telefonas reikalinga. Telefonu beveik nenaudoju, tu? Jaučiu, kad gal jei reikėtų, galėčiau. Nu. Greičiausiai. 13 klausimas. Kur matai save po 5 metų? Tapsiu augalų mylėtoju. Vėl tu stasi augalais. Nu nebūsiu. Sodininkai. Tikiuosi, nusistovėsiu, ar mėgsi darbą lauke. Įsitvirtinsiu gyvenime. Tikiuosi, nusistovėsiu ir įsitvirtinsiu gyvenime. Tapsiu gerbiamu visuomenės nariu ir pasistumėsiu karjeroje. Aš trečias.
Tikiuosi, pagaliau gerbt mane pradės. Gerai, aš sakau, settling down, karočio. Dulkės nusės pas mane. Va, vestuvės 24. Aš tai tepsi gerbiamus. Jo, tu norėtų. Politics. Tu tikiesi. Jo. Kur čia matai save? Jo, jo. Mero rinkimuose sudalyvausi. Jo. Kur rolką matai save? Kad karjera dar kažko, karjera pakilsa, ne? Tada jau ir LNK, ir TV3. Radistai du. Abejosi televizijos. Ir LRT. Ir LRT. Kaip Valinskas. Ne, gal tapsiu gerbiamą visuomenės. Augalų žmogum, blėt. Gerai, jūs, aš jau esu gerbiamas. Aš taip ant jau valstybė. Mylims. Aš jūs gerbiamas, neaišku. Jūs kitai padarėt. Jūs iš pradžių šeimas kūrėt ir tada tapat tapsit gerbiamais. Aš tapau iš pradžių gerbiamas. Tada šeimas. Ir tada šeimas. Bravo. Karjera pirma. Man taip. Gerai. Taip. Kaip daug 14. Kiek esate pasirengęs keliauti dėl darbo? Norėčiau, kad to neprireiktų. Mėgstu likti gana arti savo vietos, namų. Antras tavo. Nesu tam pasiruošęs. Vyksiu bet kur. Aš tai, blėdžiu, iš tikrųjų noriu varyti bet kur. Man. Keliauti dėl darbo, vyksiu bet kur, tai aišku. Na. Aš norėčiau, kad dviračio atstum būtų. Norėčiau, kad to neprireiktų? Antras. Užsienio turų. Ne, norėtum nebeturėti. Likta, kad nearti namų. Jo, artim. Norėtum užsienio turų nebeturėti. Reik vieną kartą į metus. Ne, tai čia, blėt, kad tris kartus per metus į Airiją ir į UK nuvaryt, tai čia ne problema. Bet jeigu podcastas būtų Kaune filmuojamas, tai aš... Šansų nedaug, kad ilgai tas... Ne, ne. Septynios skirtingose miestas. Kaip reaguoji į kritiką? Jaučiuosi šiek tiek prislėgtas. Viskas gerai, jei tai konstruktyvi kritika. Paprastai aš esu tas, kuris išdalyja kritiką. Aš priemu tai lengvai ramiai. Oi, ketvirtas. Ketvirtas. Ja, visiškai. Aš trečias gal. Ja. Gal. Tas, kur parodo piršteliu. Va, ja. Va. Čia ir čia blogai. Ja. Ja. Duks. Gerai, aš tikrai. Es... Gerai, aš jau vapšia pohui. Man kažkas link augalų karypsta. Aš jau Aš... Žinai, kas tu bus? Žirgyną prižiūrėtais. Tu žirga maistą nešiuosi. Šieną. Jo, kas negerai. Čia. Nu, davai. Ar sunkiai dirbi? Labai stengiasi darbe. Jei dirbu tai, ką myliu, vienas iš labiausiai besistengiančių, niekada neturėjau kito pasirinkimo, esu labai įsipareigojęs, atsakingas darbuotojas. Blet, kaip tinka visi čia, ne? Aš, man taip, jeigu kažką mėgsti... Jau priklausomai nuo dienos. Darai su 100%. Bet taip, bet tas ir yra mūsų. Yeah. Aš žinai, visas veiklas žinai, mėgstu, podcastas mėgstu. Mes esam pereinamoji karta tarp tėvų ir Gen Z. Ir Gen Z, aš manau, galės dirbti tik tai, ką mėgsta. O mes turėjom dar tą Aristotelio, tą pasakymą. Jeigu dirbsi tai, ką mėgsti, nereiks dirbti kiekvieną dieną. Mum dar tai būdavo kaip, o, kaip, kokia graži vizija. Būdavo, žinai, kaip gražu, koks gražus pasakymas, kad jeigu mėgsti ką darbą. Man susirasi mylimą darbą, nevargsi. Nereiks dirbti dienos. Gen Z, jų yra kredo. Tipo, dirbti tik tai, ką mėgsti. Kas yra šiaip zaibys, žinai, nu nakui... Logiškam. Jo, nes darbas yra 100% gyvenimo, realiai. Man dar yra, kol nemiegi, kad aš tai... pasirinkimo kito neturėjau. Arba entertainments, arba pizda. Arba dragzai. Arba... Aš pirma. Ne? Aš tikrai pirma jau. Are you actually a hard... Nekada neturiu kito pasirinkimo, yra irgi tiesos. Esu labai įsipareigojęs, atsakingas darbuotojas. Aš toksai esu... Jeigu prisijami, tai darai iki galo viską. Bet dirbu tai, kam nenori. No. Ar dirbi sunkiai kamyliu. Dirbi klausimas? Sunkiai dirbu. Labai stengiasi darbę? Labai. Bet tik tada, kai myliu. Jeigu ne, tai... Bet, žiūrėk, su renginiu nėra, kad labai mylėtum renginis, ne? Bet vis tiek... Žiūrint kokius, patinka, jo. Bet aš dabar jau galiu sau leisti imti tik tos, kur man patinka. Tai... Bet jeigu nepatikdavo, vis tiek darė Max. Darydavo Max. Nu va, o aš būčiau nedaręs. Tai, žymėk, geresnį negu aš. Tu esi aukščiau. Atsakingas darbuotojas tada? Jo, aš skaičiu tu ketvirtas. Gerai. Atsakymą. Aš jau tik tai, ką mėgstu daro. Nu va, super. Vaidinu viską, nu, tu pazaibysi. Arba neturi kitą pasirinkimą, sakyčiau. Yeah.
Kai viskas klostosi ne taip, kaip norėtum, kokia tavo pirmoji mintis? Reikiu. Kad aš susimoviau, man reikia pabandyti dar kartą, įkvėpti, iškvėpti. Breathing. Atsitraukiu nuo to, žinodamas, kad jau pabandžiau. Trečias, įkvėpti, iškvėpti. Aš tai sakau, aš jum nereikia, na, man nereikia. aš atėjau, blėt, su savo, aš būčiau chujaviausias tas pardavėjas daiktų. Žinai, kur atinsi. Nori tulkių siurblio? Ne. Ne, tai ne. Ne, nori nereikia, blėt. O kodėl? Žinai, kapas... Nu, ne, mums nereikia. Nu. O kas, kaina yra? Ne tavo reikia. Ne tavo. Blėt, kaip aš, įdomu. Aš pasitraukiu ties pirmą kliūtį. O kaip tavo? Mano va toks. Vat galvoju dabar. Gerai, susimojau, ne, negraužiu savęs. Pabandyt dar kartą. Blėt, jeigu jau pabandžiau, nepaėjo, na, ne, kui čia tai daužyt galvą į sieną. Jo. Įkvėpti, iškvėpti, nu ne mano. Aš manau, šitas man nainu. Per argumentus jo, labai gerai. Jo, biškai. Bet aš galvoju, nainu, nu, žinau, kad padariau, bet bent pabandžiau. Jo, jo, šitas. Pabandžiau, nepatiko, o tu kuri? Graužkit bybį vis. Jo. Va taip, aš pakeltą galvą išeinu iš salės. Ar esi žmogus, kuriam svarbi rutina? O taip, aš priklausomas nuo savo įpročių rutinos, tikrai šitas. Aš gyvenu dieną po dienos be griežtų planų ir rutinų. Taip, bet galiu būti lankstus, kai reikia. Vat gal šitas irgi. Rutinos dažnai padeda, kad dauguma dalykų veiktų tinkamai. Rutina įdomus dalykas. Rutina, blėt, ir žudo, bet rutinos ir reikia. Jo, ir disciplina. Disciplina ir rutina. Jo, nemaišykim šitų. Man chujaviausias gyvenimo etapas buvo, kai dirbau temp job UK, kur kiekvieną dieną mane siūsdavo į naują darbą. Kur atvarai, tu dabar būsi dishwasher šiandien. Ir tu atvarai, blėt, virtuvė nauja, kreuklė. Ta prasme, tu nežinai, kaip kas veikia. Nes kažkas susirgo dišvošeris tą dieną, reiškia, šitą dieną pakeičiu. Kitą dieną mane išsiunčia, blėt, dar kažkur kitur. Tai čia man buvo didžiausias stresas gyvenime, jau čia turėjau. Kai kiekvieną dieną turi išmokti naują skilą kažkokį. Bet aš išsirinkau, I take things day to day. Skirtingos dienos, skirtingio... Antras, jo. Aš gyvenu dieną po dienos, be griežtų planų ir rutinus. Jo. Man tai trečias, taip, aš galiu būti lankstus, kai reikia, bet rutina man svarbu. Aš jums pirma. Taip? Man, taip. Aš įparčio žmogus. Man visas dienas skirtingos. Koks vadovavimo stilius geriausiai veikia? Kai esate lyderis, atvira komunikacija, tikrai taip, vaidmenų apibrėžimas, be jokių šansų, užduočių pavedimas kitiems. Jo. Ja. Kaip tylu... Ai va, tylus autoritetas. Aš, žinai, aš labiau norėčiau, kad manis bijotų, negu mane mylėtų. Ja. Aš sakau, baime, pagarba, meilė. Dievas. Man, aš, ja, aš, žinai, su meilė toli nenuis. Žinai, kas labiausiai išduoda tie, kurie myli. Bet tie, kurie bijo... Niekad neužduosiu. Bet aš tokį maždaug saistį bandu sukurti. Tylus autoritetas. Turi bijo. Aš jau ją apie tiek esu paslapčiu apie ją prikaups, kad jinai man jau viskas nėra paliks man. Aš šiek tiek. Gerai. Tai ką, koks aš sakiau? Atvira komunikacija mano būtų pirmas. Aš sakyčiau mano vaidmenų apibrėžimas. Man užtenka praeit kambarį. Ir visi žino, ką daryti. Koks geras. Tavo blėt, koks geras. Tylus autoritetas. Tylus autoritetas. Sen karalis. Karalis, rūmų karalis. Naki. Svarbi rutina. Tylus autoritetas. Nieko iš blėt, seri, toks ponas. Tai gerai, o ką jūs, kuris sako, žymėt man iš tų... Taip, tylus autoritetas. Diktai. Ką darai, kai sergi? Dažnai miegu, užtikrinu, kad gerčiau daug vandens, vartoju vaistus ir ilsiuosi, tęsiu savo įprastą gyvenimą. Čia bobam yra test gyvenimą. Vyrai gali savaitę nedirbti. Moteris negali, blėt. Nes jos paras konkurencingumą, blėt, jos prieš kitas moteris blogai atrodo. Jos yra eikit ir dirbkit. Mes, kai sergam, mes galim savleisti. Ilsiuos, bet neatsimenu, kad jis irgis. Aš vartoju vaistus ir ilsiuos. Aš daug miegu. Ir prakaituoju. O kai sergi? O kai sergi, girdė. Gerai, einam toliau. O koks jo vardas? Ar tu lengvai susižavi žvaigždėmis? Pasitaiko, žvaigždės yra
tik žmonės. Vaikždas danguje. Man tai visiškai nerūpi, nesuprantu to susižavėjimo. Ne. Aš sakyčiau, kiek žvaigždžių pažįstu, tai jie tik žmonės yra. Aš man dar... su visais galim pašnekėti. Su visais. Aš šiaip, kai atvariau Vilnių, sen nuvarydavau kokį barą, pamatydavau Hošnau, aš būdavau tas va, tas va, kur, jo, jo. Kuri let geriau, net bėga man per skruostą, bet aš į Hošnau žiūriu visą laiką, ką jis daro, žinai, ką jis geria, šau. Su kuo jis išneka, blėt. Aš labai, man žvaigždės patinka. Tai ir aš bendrą kalbą pasitaik. Norėčiau su jais rasti, kad nors norėčiau prieiti per žvaigždės užkalbin. Gali dabar, bet užsienį. bet užsienį, jo. Einam toliau. Ką, tu rolką pasirinkai? Nesupranti to susižavėjimą. Nesuprantu. Visi lygus, blėt. Ne, gal pasitaiko, pasitaiko, nu... Ar lengvai susiži? Nu, susižiūrėtum. Eitum, blėt, pamatytum Pamela Anderson. Aš apie užsienį nekalbu, bet Lietuvoje aš galvoju. Taip, tai apie užsienį tai 100%, nu, ta prasme, labai lengvai. Tai vat būtent, tai vat to ir klausim. Aš pamačiau Jevą, nusifotkino su tuo, žinai, biršu iš Gossip Girl. Seniai aš Check žiūrėjau, base. Pavydėjau. Okay. Check base. Tai manau, kad ar lengvai sutari su gyveni su žmonėmis, ar turi dėl to pasistengti? Ar lengvai sutari ir su gyveni su žmonėmis? Mm-hmm. Turiu stengtis, nes nesu dažnai apsupta žmonių. Žmonės mane myli. Savotiškai nei vienas, nei kitas variantas. Lengva, kai aš to noriu. Nežinau, kurį rinkti. Ar lengvai sutari su gyveni su žmonėmis, ar turi dėl to pasistengti? Turiu stengtis. Aš manau, it's easy when I want to get along. Yeah. Kai nori, nėra sunku. Jo, lengva, kai aš noriu. Man irgi keturi. Ketvirtis. Einam toliau. Šita, mm-hmm. Bet va, kai kurie kertiniai yra tie patys. Žinai, taip, mm-hmm. kas apie mūsų yeah. profesiją sukasi, manau, mm-hmm. sutampa. Yeah. Ar esi atleistas, ar išmestas iš darbo? Taip, bet tai nebuvo mano kaltė. Kurva. Ta, tvarė, girta. Mokytojai visą girt būdavo jinai. Nu, gerai, tu neaiškin, kodėl ne tavo... Nu, blė, ne mano kaltė buvo. Žinai, tie žmonės, kur defensiv būna iš kur. Kur testą pildo. Ne mano buvo. Tai va šitas ir buvo. Išmestas iš darbo. Taip, bet tai nebuvo mano kaltė. Taip. Ne, bet daug kartų keičiau darbus. Išėjimas iš darbo visada yra mano opcija. Pats nusprendžiu, kad dar kaip išeiti. Ir va, ketvirtas. Ar tai laikoma atleidimu, jei techniškai išeinu pirmas? Tai mano šitas. Jo. Paskutinės? Aš sakyčiau trečias. Visada aš išeidavau. Aš irgi jo. Yeah. Iš radijos, iš dar kažkokių projektų. Yeah. Aš nemanau, kad mane buvo atleidę iš kur nors. Mane vien, kad aš buvo atleidę, kai susilaužiau šiknakaulį. Si bare palanguoji, bet ten dėl to, kad nereikėtų išmokų mokėti. Jo, yeah. Tai čia toksai. Jei kažkas paklaustų... Atleidė. Nu, niekad nebuvo atleidę tavęs? Nu taip, kad iš kur? Iš radistų. Išėjau. Išėjau patys. Yeah. Darom. Reikėjo ilgiau pabūt, būt atleidę. Matyt, uždarė gal visus. Nu jas, jo, gerai, tai reiškia, mes kažkokį turim. A, yra atleidę, tai TV vieno, kaip užsidarė kanalas, taip kaip vat buvo su... Nu, bet čia toksai techniniai, nu tokie bet jeigu tu būtum geriausias savo pareigose žmogus, vis tiek tave būt atleidę, nes nebeliko tiesiog... MTV mane irgi atleidė. Uždarė, nereiko žmonių iš viso. Tai reiškia, tai yes, but it wasn't my fault. Jo. Tai kuris tada? Tai gal pirmas? Ne, čia kita situacija, aš manau trečias. Jo, mūsų einam trečias. Jei kažkas paklaustų savo, tavo geriausio draugo, kaip jis tave apibūdintų? O? Ištikimas, sąžiningas, sunkiai dirbantis, atsakingas, draugiškas ir šiek tiek eklektiškas, gaujos vadas, bet labai rūpestingas, intelektualus, ramiai ir atsakingai dirbantis žmogus, tačiau labai greitai masto ir yra protingas. Nu gerai. Stonkus. Ištikimas, sąžiningas ir sunkiai dirbantis, ne? Atsakingas, draugiškas ir eklektiškas. Kas yra eklektiškas? Skirtingas. Draugiškas, atsakingas. Leader of the pack, but extreme. Šiaip aš sakyčiau, iš mūsų trijų alfa dogina daugiausiai stonkus. Mhm. Gaujos vadas, prašo, bet labai rūpestingas. Jo, jisai prašo, kad jie masažus padaryt, pavyzdžiui. Blė, man čia man telbiškai kakos, davai pamasažuok pečius. Kas iš kur, vat?
Jo, aš sakyčiau, Stonks yra C. Pako lyderis, bet rūpinasi, kad ir kitiem būtų gerai. Žinai, kad trupinių. Jisai pavalgys pirmas, bet jis žiūrės, kad ir kitiem liktų maistą. Gerai. Rolka? Nėra čia tokio atsakymo, ne? Intelektualus, ramiai ir atsargiai kalbantis žmogus. Soft spoken, but quick as a whip. Jo, taip soft spoken, yeah. Tai čia toksai. Ir quick as a whip, kaip botagas turi tą tokį... Aš ketvirtą rolką. Jo, jo, ar ketvirtą. Intelektualus, ramiai ir atsargiai kalbantis žmogus. Tačiau labai greitai maso ir protingas. Gerai. Dabar mane apibūdinkit. Atsakingas, ne? Ištikimas, sąžiningas ir sunkiai dirbantis. Tai ne viena. Sunkiai dirbantis. Nėra žmogaus, kad pirmas tiktų. Pirmas va, tinka tam, kas dirba nuo 9 iki 5. Ledas Mantelto ir ketvirtą duošiu. Atsakingas, aš tai duošiu ketvirtą. Ja. Atsakingas, tikrai ne, draugiškas, taip, ir šiek tiek eklektiškas nelabai. Gaujos vadas, nu, neprisėjami, bet labai rūpestingas, irgi ne, nu, nerūpestingas. Tai ir intelektualus, ramiai ir atsakingai, jo, kalbantis žmogus, tačiau labai greitai masto ir yra protingas. Jo. Gerai. Taibis. Ko jūsų nuomonė reikia, kad pasaulyje vyrautų taika ir harmonija? Mažiau teisti, tegul žmonės susikoncentruoja į savo asmeninius reikalus. Daugiau savo nuomonė. Priklausomybės. Va, tai antra. Antras, tai savo, ble. Man jūsų gaila. Antras, man jūsų gaila. Šiaip man jūsų gaila. Dedam visi tą ir visi. La, priklausomybės, priklausimo jausmas. Jausmas, kad tu priklausai kažkam. Tikroje teisingumo. Tikroje teisingumo. Actual justice. Net šiaip jo. Aš sakau, man jūsų gail. Kad labiau... Susifokusuotumėt į savo, blėt, problemą. Ko mažiau teisti, blėt, reiktų iš tikrųjų. Nu, va, tai kiek... Senim, nu, aš manau, kad... Net, actual justice. Nu, tai va. Jo, jo, nu, blėtis to, nu, žinai, kur... Teisybės matai, meluoja, na, meluoja, nėra teisybės, yeah. Tikrai. Yeah, yeah. O aš nežiūrėjau, kad kas mažiau nori, teistų žmonės. Blet, nu jau protinguolių, kurmi čia jau žinovų. Žinai, kas mane patinka? Mane patinka tie, kur, blet, pas juos dar žiniai dego, jie, blet, dar kišas, karočiai, kitų. Tai aš antra, žinau. Jūs savo, aš nemantro, tai ne vienam podcast'ą sakiau, savo daržą žiūrėk. Ja. Žiūrėk, kad tu pasirūpintum savo. Nu tai mažiau teisti irgi. Kiekvienas. Panašus. Bet panašus, bet man labiau antras tinka. O tu pirmai? Gerai. Mažiau. Nu, pirmą ir antrą aš norėčiau. Vat. Mažiau teisti ir mažiau lėlė. Koncentruoja savo. Mažiau lėlė. Kuro savęs, žiūrėkit savo reikalų, blėt. Antrą. Antrą. Teisti, neteisti toks į blėt. Jo. Jo, antrą. Antras. 26. Kai reikėjo atsakyti į neišvengiamą klausimą, kuo nori būti užaugęs, kaip atsakėjai? Bitininku? Man buvo žiek. Aktorium? Geras. Šefu ar gaisrininku? Ugnegesys, blėt, jo. Aš ugnegesys norėjau. Na, tai aš įspaudžiu. Aš žinai, ko sakydavau, kai man klausdavo, kas nori būti užaugęs, tai aš norėjau būti šitas, juvelyras. Saugti dirbti, sakydavau. Žydelis. Jis sakyčiau, šefas arčiausiai yra juvelyra. Nu, šiaip šefas. Bet šef, ar tau kad nors galvoji, norėjai būti šef? Bet čia realiai, jeigu nu, galėčiau būti, žinai. Kaip atsakysi, tas ir bus. Nu, tai gerai, šefas. Visi klausimai vedė prie vieną. Į tą vieną. Fuf, algoritmas dabar, fuf, atsakė gerai, viskas. Gerai. Iš tų keturių, tai bitininkas, blet. Bitininkas. Nu, galėčiau. Blet. Aktorius ne, šefas taip, gaisrininkas ne. Aš sąžininkai pasakysiu, niekada teste nebuvo keturių atsakymų tokių... Tolimų nuo tavęs? Nu, tai net nežinau, žinau, ką bitininkas jau čia mentelį tavo. Bitininkų tikrai nenorėjau, žiūrėjau, aš pasakysiu, ko aš norėjau būti. Velnių, šokėjai. Ir vampyrų. Velnių, šokėjai. Bet nelankiai šokėjai. Bet dvi savaitės lankiai. Velnių, šokėjai ir gydytojai norėjau būti. O vampyrų? Ne. Aš tai norėjau visą gyvenimą vampyrų būti. Vampyrų snaiperių, blėt. O galiu pasirinkt, kas dabar, pavyzdžiui, norėčiau iš tų keturių. Nu jo. Tai tada šefus norėčiau būti. Gerai. O tu? Aš aktorius. Aktorius, keista. Ar žmonės gali kreiptis į tave, jeigu jiems reikia patarimų? Aš teikiu patarimus tik tuose dalykuose, kuriuose esu kompetitingas. Aš norėčiau, kad jie to nedarytų. Aš esu labai geras klausytojas. Jie gali, bet dažniausiai to nedaro. Ne, kuris iš mūsų geras klausytojas yra? Nu, tikrai ne aš. Ne tas, tikrai ne tas, kur telefonu neatsi... Pas mane, žinai, mane svetimų žmonių problemas... Man nėra, blėt, labai gerai klausi. Svetimų žmonių problemas man yra...
Jeigu man kažkas pradė pasakoti, aš noriu tiesiog mašinas langą tau. Žinai, kur tie... Kiek laiko... Tu turi man dabar tiek laiko papasakot savo. Indijai, matau, kur... Prakeik. Aš tiesiog žiūrit. Aš pasirengis prie radiją, reguliuoju kokią ir langus išsidarinį. Tas, kur yra užsidėti, užmetę. Man čia atsibirti ir viskas. Ble, čia šitas sunkus, ne, klausimas, ar žmonės gali kreipti. Čia gilu, aš galiu pasakyti, čia labai gilu. Mane, man daug rašo žmonės, pavyzdžiui, ir rimtai, ir nerimtai, ir, nu kaip nerimtai, ir labai rimtų žmonių iš artimo tarpo yra dėl, pavyzdžiui, ten metimo gert ar priklausomybių, ligų gydymosi, nes kaip čia, žinai, ten padėk, atsakyk, gal žinai, kur nukreipti, gal kas gali čia pagelbėti, tai gali tik tai profesionalai tą padaryti. Bet aš norėčiau... Blet. Aš tai šiaip turiu atsakymą. Aš pirmą duodu. Man irgi. Ja. Ta prasme, jeigu aš įkeliu story, kur aš kažkokį žaidimą geiminu arba kažkur rekomenduoju kažką pavalgyti ir man žmogus parašo, aš... jeigu perskaitau, atrašau beveik visada, nes man įdomu. Aš noriu, vat, parekomenduoju. Šį savaitgalį, blet, parekomenduoju. Geriausia ramena. Radau Vilniui. Nanto, Gedimino 9. Ne, pamela gera, bet tas biški lengvesnis, makaronai biški švelnesni. Gedimino 9 food hall'e Nanto yra Davai, japoniškas. Iš karto nuvarykit, važiuoju. Nuvarykit. Man kas parašė, aš atsakiau, tai pasako, kaip tenai, atrašiau. Prasme, apie maistą, apie žaidimus, blet, galiu patarti ir įdomu, žinai, taip. Jeigu visa kita... Jo, teikiu patarimus, tik... Na, tu manis klausi, kaip ta, blet, žymi žmogu. Žinai, taip, nu, aš irgi noriu kažkur būt, patark. Stand-up padaryti. Kas man veikia, blet, nebūtinai tau veikia, žinai, ką aš tau dabar patarsiu, blet. Hard work, keep your head down, taip. Nu, man šiandien buvo tokia stacija, žinai. Berniukas atvežė tokius dalykus ir klausė, sako, va čia aš tam pasakė metus, pana, mokosi, aš čia dirbu, bet sako, visą gyvenimą nenoriu tokio darbo daryti. Ir aš sakau, aš noriu paklausti. Ir aš toks. Ir? Ir nežinau, kaip paklausti. Nu. Ir žinai, nors... Jau ne. Bandau perimti tada kažkaip. Jau išsiregistruoju. Patarti, bet suprantu, nu, koks aš galiu būti patarėjęs, kai žmogus pats nežino, koks klausimas. Jo. Žinai, jeigu aš manęs paklausėt, šešiai žmonėjom, paklausėte kažko ir aš sakau, nedaryk, na, geriau iš vis. Būtų mano toks patarimas. Ar kaip tapti aptarim? Geriau net nebandyk. Žinai, kas, aš manau labai... 99 procentai, kad ne... Mano patarimas yra toksai labai gal bus nefainas, bet žinai, kaip dabar, kaip čia su vaikystė. Jeigu tu kažkokį tai dalyką sugalvoji viduje, tu nori, kad tai dabar ir įvyktų. Ir dažniausiai, kai tu nori, kad tai įvyktų, tu dar bandai iš kitų žmonių gauti aprūvalą, ar tai tikrai nutiks, jo. Žinai. Tai pirmiausiai, mano toksai didelis patarimas, labai neprisvajokit kažko, ką norit, taprasai, tolimos karjeros arba didelių dalykų, bet dabar norit, kad tai vyktų. Svajokit, galvokit apie tai, bet supraskit, kad link to ėjimas labai yra bet kokiu atveju ilgas. Ir vis tiek reikės kažkaip tu nueiti. Nėra jokių šartkatų ir jeigu tu kažko paklausi arba paprašysi, tai lygiai taip pat sunkiai nukeliavo į tenai ir jie šartkatų jokių neturėjo. Jo. Tai tik tai mano toks pasakymas, pirmi 10 metų sunkiausia, būkit kantrus, kaip ir su santykiai, kaip ir su darbo, aš duočiau antrybės. Absoliučiai skirtingą patarimą. Matai, kuo skiriasi? Saky, kokį? Mano patarimas yra... Aš manau, jeigu tu nori būti komiku, tu labai greit suprasi, ar tu gali būti komiku ar ne. Ta prasme, tai, kad tu įkiši 10 metų į komediją, nereiškia, kad tu būsi komiku. Užlipk vieną, du kartus ir matysi, ar juokiasi publika iš tavo bairio, ar juokiasi iš to, koks tu jo. Lievas, žinai, taip, nu, ar iš tos gėdos jo. Reality check, kad tu greit gauni. Pavyzdžiui, aktorium būdamas, jeigu tu nemoki vaidinti, tu labai greit, manau, supranti, kad nemoki vaidinti. Jeigu nemoki ant scenos jekaut, tu labai greit. Jeigu tu... Matai, mes čia kalbam, gal tu kalbivot apie kur dar duota ir dirbi. Ir net, bet tu gal kalbi, kad jie listą pakliūtų. Pirmas pilnės šitie teatrai aktorių, kurie nu, tikrai neturi dievo dovanos. Ne, tikios, bet žiūrėk, kad vaidina, tu, kur teksto nemoka įsiminti, jeigu tu jam... Bet tai kas iš to? Gali būt, kad tu kalbė apie tai, kad taptum žinomu tame, ką darai. Tada, geriausia. Jo, tada yra didelis kelias. Jo. Bet kad tu ar žinotum, kad tu esi geras tame, ką tu nori daryti, manau, tu labai greit sužinai. Jo. Aš dar kitą patarimą, pavyzdžiui, kai jūs klausiate žinomų žmonių ar savo srities specialistų, kaip jie pasiekė šitą kelią, paimkite intervus, niekada nei vienas pasaulio lyderis savo srities nėra atsakęs tokio dalyko. Kaip tu tapai, ne, ten, kur esi dabar, nėra nei vienas
vienas žmogus pasakęs, blema, aš parašiau per Instagramą Vilui Smitui, jis man patarė, aš laikiausi tų patarimų ir here I am. Arba tiesiog parašiau Vilui Smitui, arba Elonui Maskui, ar ten dar kažką. Ir jis man pasakė, aš tave apmokysiu, aš tau padarysiu, aš tau padarysiu karjerą. Aš papasakosiu, viskas step by step, ką reikia daryti, pamatysi. Yra self-made, tu turi pats savim tikėti ir pats save kurti. Ir jeigu yra tos knygos, kaip tapti milijonierium, arba papasakosiu jums sėkmės formulę, čia yra skemas. Va taip, to žmogus užsidirba pinigus pardavinėdamas knygą. Geras bitas buvo su Chris Prattu. Čia man atrodo, kažkuriam iš ar Oscaras, ar auksinėse gaubliuose, tipo, kur visi, nu, papasakot apie savo pirmą darbą, nes famously aktoriai visada dirba ten padavėjais ir jie šitas istorijas labai stumia į priekį, kad rodyt, va, jeigu tu dirbi padavėjų, tu gali tapti tokį žinomą aktorium. Žinai, bet nu, tai būna vienas iš milijono, žinai. Kaip Vilkickytė, kur kėlė čia kaip prieš metus savo video, kaip dishwasherė dirbo irgi. Dainuodavo tiesiog. Bet kiekvienas dishwasheris galėtų galvoti, va, aš galiu būti famous dainingi. Tai ir buvo bitas, kur Chris Pratt, taip ir visų klausinė. What's your first job? I was a waiter. Ir Chris Pratt. I was an actor. Žinai, ir per visą bitą jisai... Okay, blėt, gerai, gal kažką sugalvosiu bent jau. Nope, I was an actor. Žinai, jis negalėjo, tipo, bitas, kad negalėjo prisiversti. Nu, blėt, nu, buvau tapo aktoriu. Nu, ir iškart, ir paėjo. Nu, ir saibys buvo. Tai kiekviena istorija, vieni iškart būna tai, kas, kiti turi dar side jobų, kiti turi side questus vykdyti. Kiti turi side boobą. Side boobą turi parodyti, jo. Jo, sunkus kelias yra iki kiekvieno žmonės. Nieko lengvo nėra gyvenime. Ir nėra kažkokių taisyklių, kažko yra teorija. Tam tikra, kurią kiekvienas mes galime. Bet noro neužtenk. Tai, ką jūs išmokat mokyklą, jeigu labai labai norėsit... Ne. Pasistengsi ir tikėsi. Hard work, bet kokiu atveju tai yra visą laiką sunkus darbas, bet kokioj srityje. Bet aš konkrečiai šiuo atveju manau, daug straglo, daug kad labai daug žmonių mėgsta dalint patarimus net ten, kur... Ne, žinai, kur ant tiek reik, žmonės... Reikia, blėdė. Senai, būna tokie... Turi pinigų, arba turi, nežinau, kažkokią fake pasitikėjimą ir galvoju, aš viskas... Būna fake pasitikėjimo. Aš atsimenu, kaip dabar mes buvom tokiam, grojom su Jonu tokiam renginį. Bičas buvo vesdavo renginius, paskui organizavo renginius, žinai. Ir jisai darė didelį renginį, buvo šitam Vingio parke per rugsėjo pirmąją dieną, pasamdė ten radistus, džendžį sindikatą, ten, nu toks geras listas buvo ir galvojau, skaičiavo šaibas to, kaip čia viskas susirinks ir kiek aš šio pinigų uždirbsiu. Ir atėjo į renginį gal 200 ar 300 žmonių. Summerfest? Nu, neatsimenu, ten buvo 10 tūkstančių, bet ko trūko. Ne. Ten buvo mažas lietuviškas kažkoks renginys. Ir tas bičias šoviai baisų, minus ten gal buvo 300 tūkstančių eurų minusas. Matau kitais metais, rugsėjo pirmą, jisai dėsto vienam iš koledžų, nu ten tokiam, žinai, kaip reikia renginius organizuoti. Renginių organizavimo jis dėstės. Tai va, žinai, va čia yra liūdna, kai jisai, blėt, nusvilęs, nudegęs, nebegali nieko daryti, susirado kažkokį darbelį, kur truputėlį gaut pinigų, kad tada atidavinėt patruputį tas ko. Taip dažnai būna nepasisekę aktoriai arba režisieriai kritikais. Vat ant to, jo, ant to nepasimaukit svarbiausia. Nu jo, sunkus kelias. Žymim pirmą, ne jau čia, ar jūs ne pirmą žymim? Kad duodu patarimą tik tai ten, kur supranta. Taip. Taip ir turėtų būti, aš manau. Who's your biggest role model? Kas yra tavo didžiausias pavyzdys arba įkvėpimo šaltinis? Motina gamta, Elonas Muskas, mano mama, Kapitonas Amerika. Nu, tai trečias tada, mano mama. Aš sakyčiau motina gamta. Aš sakyčiau motina gamta, bet meluočiau tada. Jaučiu. Nu, toks įkvėpimo šaltinis. Žinai, kur biškiai toks pasakė daug svarbių dalykų. Klausytis širdies ten gyvenime, nesivadovaut per daug proto, viską pajausti. Ne vieną negirdėjau šitą iš mamos. Gerai, tęsim toliau, 29. Žinai, dėl ko gamta? Nu gerai, prieš pasitinti. Nes gamtoj labai viskas... Desninga. Desninga, va šitas dalykas. Nature doesn't give a fuck. Ta prasme, nėra kažkokių išsišokelių labai. Jeigu kažkas išsišoka, kažkokia populiacija spaikina, tarkime, ne? Žmonių? Jo, nu, tarkim, ar tigur, blėt, atsirado biški antilopių, tigrai, pa, iškilo į populiaciją, nu vis tiek skrisit, blėt, nes išgaudys visas antilopės, jo, raudonas dar šešias, jūs vis tiek grįšit į tą, man, žinai, tas ekvilibriumas, man labai patinka gamtoj, viskas yra taip, kaip turi būti, bet tai man žinai, labai patinka. Kas yra baisu, kad jeigu mes motina gamta būtų, net motina gamta, blėt,
jėgų netenka, kiek mes ją supisam. Ne, kad mes ją pisam, taip, bet jo. Tai, kas yra nuo mūsų nepriklausoma, yra taip gražiai padaryta, taip viskas... Balansas. Jo, balansas. Matematiškai irgi būtų labai daug atitikimų, manau. Ai, bet aš, jo, aš vis tiek mamas, kaip išmokė mane, taip aš... Yra. Nu, tikrai ne Elonas Muskas ne, ir tikrai kapitonas kurva, blėti. Važiuojam. Kas tavo fizinėje išvaizdoje tave daro įspūdingu? Visiškai niekas, šitas mano. Daug sportuoju, todėl turbūt mano raumenis, plėt, kokia raumenis, arbūzas ant pilvo. Mano akis pasako daug greičiau nei mano burna, be šansų. Esu labai mano akis, aukštas. Ką nors sako dabar? Sako. Kad tu čia nori namo greičiau. Esu labai aukštas, čia ne mano. Tai kurie jūs? Nieko, visiškai nieko. Tu pasakyk apie mus. Kurio akis gražiausias? Nu. Kurio akis gražiausias? Nu tai va, stonku tau. Aukštas? Aukštas. Stonku tau aukštas, viskas. Didelis, bet aš ne aukštas, didelis. Aukštas. Šonus. Man žmonės sako, metras 93. Nu. Man žmonės sako, aš galvoju, tu aukštesnis. Ne. Gerai, tu žymi aukštą, tu žymi tavo akis, aš žymiu... Man atrodo, man akis ne, pasako, žiūrėk, mano žvilgsnis pasako darom, prieš... Taip, atviršiai, tu žymi ketvirtą, nes tu labai aukštas. Nesu aukštas. Tu žymi trečią, mano akis pasako, mano akis, čia negu burna, aš žymiu antrą, daug sportuoju, todėl turbūt mano raumenis. Bet tu matai, mano burną išgirsti daug anksčiau negu akis pamatai. Aš jau už... Gerai, keičiamės. Tada aš jau eilėjai... Jisai daug sportuoja, tai jo raumenis. Tu aukštas, mantelį. Sako daug dalį greičiau viską, gerai? Ten, absolutely nothing. Mano fizinės savybės yra... Paskutinis. Nieko, ar tu kada nors norėjai būti karaliumi? Va. Pirmas, aš norėjau ramaus gyvenimo. Antras, aš visada apsimetu, kad buvau karaliumi. Trečias, taip, žinoma. Ketvirtas, man buvo vaizduojama, kad būti karaliumi yra didžiausias tikslas. Nu, va čia įdomu. Trečias, taip, žinoma. Pala. Tavo trečias, taip žinu, norėjai būti karalius, ne? Kai skaitydamas pasakos apie... Kur tu karaliu mano draugelinčioji? Žinai ką, aš visada norėjau būti, blėt, karaliaus korte. Karaliaus tam... King's Hand tu norėjai būti. Nu, vat King's Hand, jo, konsilierį norėjau būti aš visą laiką. Man per daug atsakomybės ir per daug Little visko karalių. Little finger tu norėjai būti. Jo, principai... Middle finger. Mano oda linčiuoji. Master of the household. Taratata. O, paskaitysim. Tai aš, ne, tylesnio gyvenimo nežinau. Labai keisti atsakymai. Yes, of course. I always pretend I was. Ne, aš pažymėsiu wanted quieter life. Karalium būti ne, iki šitų keturių nenorėjau. Mano, ar taip dabar galvojau? Yes, of course. Aš žinau, gerai. Nu, aš nesu patenkintas rezultat. Ne, esi? Nesu patenkintas. Ir nesutinku. Koks tavo? Botanikas, kurva. Master of the household. Master of the household, jis abudo, ne? Kodėl tai mes... aš botanikas, blėt? Nes tau poch viskas, tu nori tik tai krūmus karpyti. Karočia, botanikas karaliaus park, blėt. Tai ukvedžiai. Ne, tai jūs, ne, master ne of the household, tai čia yra daugiau atsakomybė. Aš čia kurva ukvedžiai. Namo vadas, blėt. Aš esu tas, kur... Ir su vyrėjais to tipo sutari, ir su va, jį ir prižiūrėturi, tau visi reportai. Žinai dėl ko? Žinai dėl ko man šitą dainą, nes nedaug atsakomybės. Jo. Nes aš tipo... Responsibility. Aš einu, pakarpau kažką. Nors, blėt, žinok, ne blogiausias variantas. Master of house. Ne. Jo, seni. Gražu, išein žolę papjauni. Už savo paauginį kažką. Užsidedau sinuką karo. Su traktoriuku. Brrr. Kažką nukerti su džiaugus. Nu, savo pasiauginį kažkur. Tai, žinai, šitą. Pasienį. Tas mantelį. Žinai, kur į tokį drobinį, į drobinį maišelį. Ok, aš galiu susigyventi su šituo. Atsimenat, kai mes apie viduramžius kalbėjom, kuo mes būtumėm? Aš sakiau, malūnininkas, tu šliuchinėlio vadovas, tu pilkasis kardinolas. Atsimeni? Tai tai geras epizodas buvo apie šliuchinį, labai geras. Šliuchinėlio vadas. Ui, kaip smagu pas tame. Jo. O iš kur mes? Spėjau. Švar, tvarkinga. Tvarkinga, švaru. Išlygintas patelinas. Šliuchas su išlygintais rūbais būtų visą laiką. Patelinas švaris, kur. Jo,
Čiūžiniai tikės. Ten kaitume mes tu kardidols, aš malūnininkas. Aš pasimelšiu už tas nuodėmingas dvasias visus. Nuodėmingas dar sen, neseniai, gal prieš dvi savaitės, aš Weird History ar kažkokį ten, ar History Chronicles per numero YouTube ir išmetė kažkai 11 amžiaus malūnininko žymaus ten, blėt, ką jisai ir nuveikti. Mm-hmm. Tai tie malūnininkai buvo, blėt, velnių priedi, žinau. A ne? Jo, nu, jie ten, turėjo miltų ir tais, ten, varkis, vykdo, pirmam aukštį miltų smelį, antram šlikinėlis, trečiam kortuoj. Mm-hmm. Ten gali nieks nepatikrinti, sen, duris užrakinti. Susirinko ir žiūrėk. Inčiukus nebent gali ateiti. Tai ką, gerai, iki kito pirmadienio. Gerai, fainas podcastas gavosi kitą. Ilgas podcastas, valandą testą darėm. Jo, geras. Patiks. Aš įdomu, įdomu žmonėm tą testą, ar ne? Įdomu, mano... Parašykit jums. Nu. Kartu įdarykit svarbiausia, mes įdėsim linkį. Žia, aš... Šį kartą buvo, kitą kartą jau nebus. Jūs... Vis parašat, kad nekreipiam dėmesio, ten jūs siūlot komentarės kažką. Komentarų mes neskaitam YouTube, bet followinkit mūsų Instagramą, negyvas eteris, ir mes ten keliam dabar daugiau turinio, nu naujo sezono, keliam daugiau turinio, ir ten pasiūlymus, kurie eis. Balsavimai. Va ten va, mes atkreipsim dėmesį. Ar jums testai, pavyzdžiui, įdomu, ar dar kažkas... Tenai mes tikrai atkreipsim dėmesį, nes po YouTube komentarais ten, blėt, 8% yra heitas, 19% yra o, pagaliau išėjo, ir tad 1% yra pirmas tų komentarų, komentarus. Kur tipo, gal mes kažką galim pasimti šio, bet kad iki jo prisikastum, turi pereiti per, blėt, komentarus, kurių tu nenorėtum. Ir kita pirmadė. Gali, jo, followkit Instagramą, tenai gausit visą informaciją, jeigu podcastas vėlos gausit informaciją. Jeigu svečias bus komentarų, kažkas. Tas pats kaip viešajam tūlikė kukurus yeah. valgyt. Na žemės, blė. Jo, jo. Tai Instagram'e bus biški labiau koncentruotas jūsų nuomonė. Mes turim dėsim highlightus žodžiu. Jo, ir informaciją. Net kad nerašinė, bus šiandien vakarė podcast ar nebus. Broadcast'o channel'į mūsų pasiekit, mes ten parašysim informaciją. Kada įkris podcast'as, bus, nebus. Nieko jums nekainuoja. Pafalunkit tiesiog, blė. Sekat ir tai visi žmonės po 100-400 kanalų pafalunkit. Negyvas eteris. Instagram. Ir kitai savaitėj parašykit už klausimą, laiškų labai laukiam. Padarysim nedidelį testą, klausimai, atsakymai ir myslės iš pasaulio kalėjimų. Va čia va ir blė šito laukiam. Zonos bairiai bus. Tai... Turėsim vartyti su stonku mane. O, turėsite išsivartyti. Mano tema. O bus, senė, aš labai džiaugčiausi, jeigu pagal tavo test būčiau botanikas kalėjimų. Svarbu, kad nebūtum... Vis ten yra blogesnių dalykų. Gaidys, aš nenorėčiau gaidyti. Nu, prižiūrėtojais būtų. Nes yra ir tokių. Tai laukiam istorijų, jeigu turit kažkių, tai buvot, sėdėjot, su tuo susidūrėt. Žinot, kažkių panetkių gal net, iš vidaug. Mys, broliai, iš lietuviško, gal žinot, jei sėdėjot ir žinot myslių, tų, kur ir tikrina jūs. Ir atsakymų, reikia aišku. Jo, atsiūskit, pridėsim prie bendro testo. Ačiū, iki. Nice.